Aš nesuprantu, kaip veikia tas VPN-as. Nu, tu pasiėmi Surfsharką ir su juo žiūri visą pasaulio turinį. Nu, kaip, aš nesuprantu. Tiesiog, nu, padaro tokį kaip tunelį, ir, nu, saugiau naršyti intikę būna, nes, tipo, duomenis gali saugoti lengviau. Aš, kaip tu nesuprantė? Nu, man nieko tai nesako. Žiūrėk, įsivaizduok, susipykai su Bahūru. Pavyzdžiui, kai jis man knisa proto, kad aš žiūriu filmus su gražiais aktoriais, o jisai laikina kitų mergų fotkes? Nu, čia tokia labai specifinė situacija, bet tarkim. Nu, tai va, išsiskyrėt, susipykot, varysi pati pas Bahūrą daiktų pasimt. Tai aišku, kad ne. Nu, tai va, įsivaizduok, tavo buvusio Bahūro namai yra kaip kitas pasaulio regionas, ane? Ir tavo daiktai tenais yra kaip turinys, kurio tau reikia. Nu... Nu, tai kai pas mane atsiųsti savo draugę Aistę, jinai bus VPN-as, Surfsharks, ir jinai tavo daiktus atneš tau. Vėlgi, super specifinė situacija ir aš tikiu, kad išsiaiškinsit viskas gerai, bet jo, veikimas būtent toks. A, tai dabar suprantu. Nu, ir jeigu dar draugė tau pasako, kad, nu, nenori, kad visą benzą dengtų jai, ane, jai užtenka nedaug, tai čia tas pats kaip Surfsharko nuolaida su kodų klajumas 83%. O jeigu aš tik norėjau pagazdinti žmogų, į kurį pirštais nerodysiu ir iš tikrųjų nenoriu, kad tas VPN-as mano daiktų surinktų? Ja, tai nieko, Surfsharkas duoda 30 dienų pabandymą, jeigu nepatinka, gražina pinigus. A, gerai. Vaidė, mums reikėtų truputį pašnekėti. Jo, jūs gal pasikalbėkit atskirai jau. Nepalik manęs klajumas. Nu, Egi, kaip mūsų reikalai? Žiūrėjau, gerai. Ai, mes dar tą A turėjom pasirašyti, o mes į kažkokį tai darbą. Bleta, aš kurva achujeno turiu. Achujeno turiu? Bleta, achujeno turiu. Aš to greitai sugalvosiu. Tu gali bet ką pasakyk, bet ką aš ištrauksiu. Tu Bertai taip sakys, esi man trokis. Ir magas, ir magas yra taip sakys. Ir aš tu pasakyk, bet ką aš ištrauksiu. Two months later, no, Ilziukam. Bleta, gal ne two months later. Vienas, du, trys, kurio, labas vakaras, jūs susireikia į naują sezoną. Vaida ir Klajuma su jumis yra nebe tai, kad Vaidas ir Klajumas, bet taip pat Vaidas, Klajumas ir Berta. Taip, lyg tie supistimis... lyg tie supistimuseliukai. Taip, lyg tie supistimuseliukai visą vasarą vis grįžtantis į tavo chatą, nes matai vasaros pradžioje nusprendė suvalgyti kivį ir sveikesnis pabūti. Ir dabar niekaip, džiumandži džiunglėse gyveni. Kiekvieną rytą atsikeli ir žinai kaip iš po kašo rungtynių dušę tą susukęs tipo rankšlostį ir mėgini nuo lubų tiesiog nudaužyti ir blėt tapetai lupą su kiekvienu. Taip, grinai, vat atsimenu, po kašo rungtynių atvarydavau į universą su mašina savo, tėvai paskambindavo prieš tai ir tiesiog tokį viską. Čia yra mano bingo. Žinai? Jo, jo, čia tas, jeigu tu esi kada nors vaisių suvalgęs arba atidarę saldų gėrimą, atrodo, kad pas tai Albanijos turgus yra namuose, kur tu žalia višta laikai visą laiką. Yeah. Jop, jop, škybėdė, jop, jop. Jūs tik toko nebeturit. Na, tai jūs suprasit, karočiai. Kas gero? Viskas. Vasarojam, va. Vasarojat. Kada skirsitės? Nežinau. Čia retorinis buvo. Ar tu kažką nori pasakyt? A, kad aš jūs... Kad ne, aš, tu mūsų neišskirsiu. Ne, aš jūsų neišskirsiu. Bet, seli, aš... I'm about to destroy this man whole life. Karočio, fotkė vaidžio, kaip su transais dviem apsikabinės moro klube. I'm not lady, I'm lady boy. Okay, kaip tu gyveni, Berta? Aš truputį sergu, bet šiaip gyvenu neblogai. Už rytą ar kažkuo, kas perduodama infekaliniu būdu? Neinfekaliniu būdu peršalau, tiesiog peršalau. Okay. Kaip tu laikaisi tą minyką? Aš gerai. Aš jaučiuos toks, kaip valytusi emocinės pagirios man dabar. O kaip tavo COVID-o, po COVID-inė sveikata? Aš iki dabar pas man, aš dabar nešiu ilgas rankovės, nes mano rankos atrodo kaip fabų narkomano, nes man bado dabar lašelinės rankas, man daro visokius tuos... O kas bado? Visma? Ne, bet nežinau dėl tų žmonių... Ar tu iš elektrinų išblaivintą? Ne, aš važiuoju į Nemenčinės plente esančią kliniką, kur jau ir tipo atvarau. Kačialka ir klinika to pačiu. Tipo arbūzus parduoda ir viduj mašinos galėjau lašelinę pasidaryti. Ir aš atvarau ir man tipo tas, kur įbeda, ir visi turi tą istoriją, kur įbeda į ranką,
Nu ir tipo, tu tą pirmą kaip vyras atkenti, nu, nes tipo, atlaikysiu visą kitą. Ir tada girdžiu tokiai, ir jai ten kažkas išsprūdo ir žiūrė taip išlindo, oi, aš labai atsiprašau, duokit kitą ranką. Ir sako, nu va, su kita net nerašo, žinai, da, geriau bus, vat ko man trūksta, tai bairių dabar pas mane, dabar toks, žinai, jinai bando, bando užklyjuot kažką, tai žinai, ir tada į kitą ranką taip irgi beda ir sako, nu žinokit, nerandu venos, žinokit, ir jinai man bet, bado. Bet, nu, tu pas tave angeliuko rankos, tai. Seni, pas mane, jo, čia cherubino, žinot, kur šitose bažnyčioje, kaip pažiūrė, angeliukai, tai yra kūdikio, tos tokios, nu, tipo, tai, nes pas vaidė, tai ten venos, ar ne, dabar, ne, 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 flexing čia. Tu mano aš irgi nematei. Aš irgi vienu neturiu, žinok, beveik. Turi, aš matau dabar jas. Nu, bet jos labai giliai yra ir jas plonos, tai vat, irgi turiu problemų. Tai va, ir man... Čia, žinai, kur tu skundės, ir man, tu skundės, aš sakau, pas man lengva, ir jinai, man irgi sunku. Tas, kur man irgi sunku. Tai vat, jinai man bado, jinai man įdurė, ir jinai sako, nerandu, žinokit, labai atsiprašau. Ir jinai pradėjo rakinėt po ranką. Nu, tiesiog, nes reikia surasti vieną. Neranda. Čia jūs alkūnės sonarys turėjo būti. Jo, ir taip, ir jinai taip ištraukė, ir tada jos kolegė ateina. Ateik, aš padarysiu. Ir tada jinai man jau įdūrė. Ir man tris kartus dėl vienos subadė. A. Ir tada atėjau jau lašilinės lašintis. Ir guli kitas žmogus irgi, tipo, šalia. Ir aš nežinau, čia šnekint. Žinai, koks yra... Koks yra anekdotas situacija tokia. Pirmą kartą čia. Kas yra customary, žinai? Nu, tipo, daryt, kai tu lašinės kartu. Bet pasirodo, geriausia yra nieko nedaryti. Bet geriausia yra ausinės pasimt. Nes kai aš sėdžiu ir bandau tyliai TikToką klausyti, kaip Andrew Tate sako, kad reikia Bobo Mištan veidų, žinai, Anabira, aš su visais tais. Top G. Ir aš klausau, jo, yes, Daddy Tate, žinai, teisingai, vat grįšiu, vis man tai parodysiu, kad aš nepastumdėlis, žinai. Kažinotų savo vietą. Jo, tai vat aš taip gyvenu. O ką tau lašina, tu bent žinai? Tu nerėk pirma ant mane. Aš kiek žinau, vitaminų terapija, pats vitaminus tas dalykas, jis yra biški pseudo, nu, tipo, placebas. Nes tu negali vitaminų, tu negali, tipo, nėra, kad overcharges yra toks dalykas, kur tu overhealini. Žinai, kaip žaidimuose, kur, tipo, man žiauriai zibys vitaminas C, tai dabar įvarysiu 2000 vitamino C procentų ir būsiu ir švytėsiu, žinai, tipo, kaip citrina vaikščiasi, tiesiog kuliukai birės iš manęs. Ne, jis iš tavęs išeina. Ir, nu, ten tau suvaro, bet kiek klausiau, kiek nepraklausiau, tai tiesiog pas mane yra, kad pas mane kraujas degonės nenišėjo normaliai. Ir man reikia tam tikrą preparato, ir plius man ten elektrolitus dar kažką lašina. Tai, skyšius atstato ir panašiai. Jo, skyšius atstatinė, tai nesuprasi, ar man pachmas, ar covidas. Aš ateinu, sakau, man, žinokit, covidas. Ir sėdi 4 bičiai dar su pachmu, su nihaluotam nosim, laukia vitaminų terapijų. Ir taip, žinoma, tau covidas buvo. Visiems jiems čia covidas. Tikrai taip. Nes aš kažkokį turiu, gerai, labai keistai nuskambės. Aš pasitikiu mediciną, bet to pačiu ir aš nežinau, ką man vis laik duoda, žinai. Medicina? Taip. Taip, aš žinau, kad man reikia gydytis, ane, bet, pavyzdžiui, atneša kažkokį švirkštą tau atneša ir jį įdurs tau. Ir aš nežinau, kas tam švirkštai. Ir man kartais būna tokia paranoja, kad aš nežinau, kas tam švirkštai. Tu gali paklausti. Nes man gali pasakyti. That's how they get you. Va čia yra antivakserio tas įskilimas. Pirmas goblinas pro vartus prabėga. Visiškai aš nežinau, kas tam švirkštai yra. Ir jį dar Ilzė įduoda. Tu įsivaizduoji, o tai va, ir jau viskas. Mes, žinai ką, mes skaičiavom, kad Ilzė per pirmus metus su pusę gavo 26 skiepus. Oi, nu, nafik, tai jūs lipdukus rinko tenais, kaip tu negavot, gautumėt dėl mano. Nes yra ten tie kažkiek 5 valenčiai, kur iš karto 5 šano. 5 valenčiai. Bet mes skiepus ir šiaip, man atrodo, nu, čia labai, žiūrėk, labai ansitės ribos dabar. Aš dabar suprantu, kad aš labai keistai nuskambėjau, bet yra tas dalykas, kad ne tai, kad aš tenais nežinau, kas skiepos yra, bet, pavyzdžiui, jeigu man kažkokį dalyką turi suleisti, ne, aš niekad nežinau, ar iš tikrųjų išvirkštai yra tas dalykas, o jeigu man pasakys, kas tenais yra, aš nežinau, kas jeigu tai yra. Jeigu tau ateis ir tau pasakys, gerai, tai yra šmat pedras ir džiolzembė. Tai va, man tai nieko nepakeis, aš, nu, taip, ok. Tai tu sudėti, gali gi paprašyti kiekvieną kartą, jeigu tau įdomu, tau su malonumu sesutės paaiškinti. Arba padėk interneto researcho, kaip visos nėščios pakvaižia moteris. Oi, šitas geriausias internete pasieškot, ką tau suleido. Va, hebra. Gerai, šitą iškirpkim. šitą iškirpkim. Mes turėjom pagal viską pasimti iš kaldapilio alkoholinio šaldytuvo savo, kuris žiūri gražiai padarytas, tarp kitko, Egis dabar rodo jo beauty shotą. Bet nesinori sugadinti, kai taip sėliota viskas. Ir, bet mes atvarėm ir pas mūsų užlipti studiją yra 4 aukštai ir tiesiog Vaidė su Bertu, davai, įpilk ir jau tą. Antros festivalio dienos. Antros festivalio dienos, kuris dabar pas mus gaivus, šaltas ir mes tiesiog daužom. Tai atsigaivinsim juo. Šiandien turėsim įdomią laidą apie
nežinau, pašnekėsim biškį apie savo amžių, apie žūklę, apie žūklę, apie maištą, apie daug įdomių dalykų, bet prieš tai aš Vaidis kažkaip užsiminė apie laidą Turtuolė varguolė. Blemba, seriai, aš mano mėgstamiausia laida buvo. Tai... Kai COVID-as buvo, ne? Man atrodo, kai COVID-as buvo. Berta Čenelina bando dabar Berta dabar bando skrandyje surasti ibupromą, kurį išgėrė biškį nuimtų skausmą nuo to, kas dabar čia nais vyksta. Vaidis, aš nežinau, kas tam švirkštė yra. Ir žinai, nu ir Ilze, nu ingavo tų skiepų, bet kam jų reikia, žinai, ir Berta tiesiog aš kvestionuoju dabar viską. Nu, tas šeimų maršas gal ir turi pointro. Vaidis tiesiog turnina. Davai nusiperkam šaraną. Davai. Tai viskas gerai. Tai, žodžiu, turtuolė varguolė. Ir aš mačiau tą laidą. Ir ten, aš ją mačiau ir lenkišką, aš mačiau Ukrainą. Ten tenais ties ketvirtų sezono nebebuvo turtingų ukrainiečių ar ko tenais, tai, nežinau. Tai po to perėjo, kur į maišas šalį. Man atrodo, ir Rumunijoje buvo. International. Tenais, aš tai norėčiau, kad padarytų turtuolė varguolė Ganoje. Kur tipo viena atsistoja. Aš turiu daug... I will travel to the next city to be the turtuolė. Ir atvaro ir kita taip pat gyvena. Irgi tiesiog ošką turi. Oh my god, this is beautiful. Musė skraido. Aš tiesiog džiaugiuos, kad tu šitas visus bairus sakai. Aš tau čenelinu viską ir tu jo sakai. Tūkstantmečio vaikai Ganoje irgi. Tiesiog visi ant bananų dėžių stovė. Taip va, ant obolių. Limėtas laimės bananą. If you have five apples, I'm rich. I'm rich. I will travel out of here. Ar mum turėtų Verta bando išlaikyti feisą kažkokį? Nesuprantau, kur yra Verta. Jo. Sorry, jeigu šlampu kaip tikras zefiriukas, bet prisirengiau. Aš apsirengiau tokį, aš dabar esu problemui. Man su džemperiu per karštą ir aš atrodau kaip gimdės. Visą laiką aš tiesiog gimdžiusio švytėjimą, žinot? Ta tokia, nu duokit, žinai. Ir, bet jeigu aš nusimsiu, mano maikė yra balta ir tiesiog mano tamsus peniai, va tokie bus, kur aš atrodysiu kaip... Laktuojantys jau. Kur aš atrodysiu kaip tik iš baseino išlipęs, tai gal aš tada tiek to. Tai pabūsiu va toks. Ar jums su amžium... Kiek tau Berta dabar metų? 28. Bet 28 ar 28? 28. Berta vis laik pagodžia, kad aš vyresnis metais su biškiu esu. Tai tipo, kai man sueina kažkiek, jis žino, kad dar metus su biškiu turi. Iki to amžiaus ir ta man tau jau tiek, o man dar kaip du čivakai, kurie sėdė žydojai zonoje ir turi mirties bausmę ir vienam anksčiau tiesiog. Vieną dieną. Vieną dieną anksčiau ir kitas gaus pabaigti makaronus. Žinai, paliksi kindlą. Tai ar jum su amžium, nu va dabar turit vaiką, toj 30? Sen, tau 30. Ar jums su amžiumi darosi mažiau, labiau jokingi va šitie važoski bariai apie vaikus? Dar vis kita, nes mano aplinkoj daug kas jau, pavyzdžiui, nebejokauja apie vaikus. Negalima. Tipo, pradžioj, kai ten buvom 20 metų, tipo, haha, jokinga vaikas nuskrido nuo dviračio. Ir po to tiesiog siena, bam, done, nebegalima. Kaip pas jūs yra? Ne, man tai atrodo labai sveika pažvengti. Pavyzdžiui, galiu pasakyti tiek, kad yra žiauriai daug negražių vaikų. Ir tai yra faktas. Ir manęs dabar bamytės gali nekęs, bet jūsų vaikas irgi gali būti negražus. O ką daryti, jeigu tu negražų vaiką turi? Nu nieko, mylėti taip pat, negali taip pat mylėti. Negali, kodėl, gal šiaip kaip fainas. Kaip gali, kaip? Gal... Ką reiškia šiaip fainas, triukų moka? Gal, tipo. Gali išmokyti, kažką. Ciza vaikas, varto uždegta, žinai. Nu tiesiog, yra ne, kaip yra negražų saugę žmonės, yra ir negražių vaikų. Tai faktas, ir iš kur jie daugiau atsiranda. Ar visi į avariją turi būti pakliuvę? Ir pažvengti iš to, kad ten vaikas, nežinau, nukrito. Man, pavyzdžiui, nejokinga tik tada, kai matau, kad vaikui skauda. Tada man jau nejokinga. Bet man būtų ir nejokinga lygiai taip pat, jeigu šiaip saugusiam žmogui kažkas nutiktų, jam skaudėtų. Pažiūrėk mano Instagramo reelsus. Aha. Bet jeigu, Jonas pavyzdžiui... Jonas Donasteno, Berta. Mm, bet jeigu, pavyzdžiui, yra koks nors jokingas feilas, tai kodėl nesijuokti? Gerai. Vaikas įkrito į šulinį. Nu, tikrai ne, nejokinga. Ne, čia tikrai istorija. Ne, ištrinkit šitą. Vaikas ėjo ir atsitrenkė į stiklinį langą. Jokinga. Vaikas... Įkrito į balą darydamas backflipą. Ne, jokinga, nes greičiausiai susižeidė. Bet į balą. O jų stiklą?
Nu, nelabai gal. Jeigu stipriai nesusižalos, tai jokinga. Žodžiu, kol viską su pleistro gali išpręsti gerai. Taip. Kol greitos nereikia. Bet čia jūsų moto kaip tėvų, ne? yra tie čertai, kur daro šitie mechanikai. Tipo, ar tai turi judėti taip, tai vada, jeigu ne, izolkė. Ir, tipo, taip, pas mus panašiai yra. Nu, mes su tavim techniką išmanom, Berta mašinas. Tai mes aš tavęs, blėt, noriu paklausti. Vis tiek, ką aš apie vaikus manau? Ne, kol sezonas buvo, kaip pasakyti, vasaros atostogas, kol buvo tau 30 hitina. Uh-huh. Alio. Kaip, sakyk, humoras įstojus į Europos Sąjungą? Keisas ar ne? Ne, ar tau yra tas... Bet aš tikiuos, kad... Ką tik viso geriausias liper hito bairių, kur aš man tikiuos, vėliau da šutas. Aš tikiuos, kad bent kažkas atsimėjo tą tikrai, video. Ne, labai geras. Ir... Tai kaip koks sakyk, klausimas? Kaip sakyk, nu, kai 30 jau, aš neišeisiu dabar. Lukeriu, gal nepadėkit jiem niekas. Aš dabar neišeisiu šitą. Nu, 30. Nu, gerai, ir taip yra toks skaičius. Ir vis tiek toks. Aha. Ir jausmas, ir... Ir kaip tu? Pirmasis čiat AI botas išėjęs į laisvę. Jie mus išžudys. Vaidis yra pabėgęs robotas, bandantis apsimės žmogum. Ir štai, kaip... 30. Mėnus 0. Kaip 30? Nu, tipo, ar tau yra tai kažkas? Davai, supratau. Bet tu mane supranti. Aš suprantu, kas baisiausia. Man 30, man buvo du kartus hitino. Vienas buvo, oh my god, man 30. Ir kita karta buvo, kai saliai, trefkiai, daužau kreušiu ir žiūriu, kad nebesu toks greitas kaip anksčiau. Nu, aišku. Nu, kreušas prasidėjo. Pusės dviejų bowlingo kamuolių svoris visą laiką ant manęs prideda dar problemas. Bet aš supratau, kad aš nebegaliu būti greitesnis, negu dabar esu. Aš dabar einu tik žemyn. Aš galiu tik šitą palaikyti. To viskas jau. Jo, aš nebegaliu varyti to tipo, kad aš dabar užsikačialinsiu ir aš būsiu senė. Ne, viskas. This is it. Jeigu šitą maintaininsi, džiaugsies šito šešetu. Nu, nebent ne tik vitaminus lašins to. Vitamina S, pavyzdžiui. Taip. Bet pamatytumėt, vaikščiučiau visas raudonas tiesiog. Tai va toks pynės į visas. Žinai, tokia kurdakas, čia toks išlindęs. Džiau Raugano galvą, kur su pečiai su pilvu tokio į priekį. Žinai, palamboizmo, kai pilvas pasidaro nuo steroidų. Mm-hmm. Nu, tai va, tai toks va būčiau. Ir aš bet kaip užsienietį kokiai. I tai karočiai, kaip su pilvas paskazatė. Kur bet, Berta viską supranta ir aš taip bandau dar kažkokį, nu, supranti. Mansplaininį, bet. Tai va. Ir, sounds healthy, ką tu ką tik padarai. Jo. 30. Jo. Tai man nereikia už kojų papurtyti, kad skyšiai iš plaučių bėgti. kaip iš sulčių bonkės, žinai, tas visą laiką. Tai, bet šiaip 30 ir apskritai tas saugimas, kinda, ar kad ir kas čia yra, man jisai yra geriausias laikas, kokį aš esu gyvenime. Man kiekvienas žilas plaukas patinka. Aš taip žiūriu į save ir man taip zaibis. Aš jaučiuosi geriausiai... Ko tu pažiūrėjai man, kaip pasakė žilus plaukas? Dėl to, kad, dėl to, kad dažai plaukus. Kitas dalykas dėl žilumo negu moteriams. Vyrai, kai pradeda žilti, jiem ateina ta branda, ta vyno, žinai, kaip vynas kuo senesnis, tuo jisai brandesnis, skanesnis, brangesnis, tai ir su vyrais yra tas pats. Dėl to, kad vyrai, kai jie pradeda žilti... Aš sėdžiu su tokiu vienu ilgu plauku šiknoj. Tai gaunasi, kad tiesiog tada jūs jau subręstate ir jau būna toks, žinai, taip, kitoks, nebe pacukai, nebe berniukai, o jau vyrai. Taip. O pas moteriam? Nu, moteris. Tai viskas. Iš gimdos mėlis vyra. Į antrą vyčerą sezoną. O rimtai, o kas moteriams? Nu, gerai, ar turi žilų plaukų? Ne, kol kas nei vieną. Ką darysi, kai rasi vieną? Nu, nieko, nusidažysiu greičiausiai visą galvą. Kokia nors spankis spalva, apsimesi žiūrį. Kaip Britney. O kaip tu jauties dėl to šito senėjimo? Man labiausiai kikino, kad aš senstu tada, kai įsidarbinau naują darbą ir supratau, kad didžioji dalis mano kolektyvo yra jaunesnė, kai kurie mano kolegos yra 2000-ųjų gimimo. Mm. Ir aš tada suprantu... Tai būna. 2000-ųjų žmonės 92-ųjų yra dabar. Eik tu nafik. Tai va, ir aš supratau, kad arba ten kokių 99-ųjų ir aš tą pradėjau skaičiuoti, kad aš 94-ųjų ir aš, kai jiem buvo vieneri, dviejai ir panašiai, aš jau į mokyklą jau. Arba galų gale, kai jiem ten, nežinau, dabar tarkim 22, man 28, jiem buvo 10 metų, aš jau po klubus lakščiau.
Bet aš neatsitikėjau, kad aš gyvenime žinosiu žmonių, kuriem nesueitų rugsėjo 11-osios bairiai. Nu, supranti, ką noriu pasakyti. Tipo, blema, god damn. Tu taip skirsti savo gyvenimą. Čia yra prieš ir po momentas. Čia yra, aš esu kitas žmogus. Nuo tai va tada man jau kikino, kad viskas. Jau artėjo, aš senstu. Aišku, šiek tiek tas palengvina, kad vaikas yra ir jau vaikui bus 3 metai, tai toks, žinai, pradės skaičiuoti, nu, čia man 28, jei 3 metai jau kažkaip palengvinasi. Mes, ir aš mau, kad Berta pritars šitam dalykui, mes niekad nesijaučiam ant tiek jauni, kai sustinkam kitus Ilzės bendramžių tėvus. Va, šitą, tada mes jaučiamės ypatingai jauni. Nes mes palyginus su dabartiniais standartais Ilzės susilaukėm pakankamai jauni, man buvo 25, to buvo 27, ką tik. Jūs pagal sovietinius standartus jau negyvi turėtų. Tai... mano mama manęs susilaukė 3-4 gal? Gal 34? Patys bandė, kad išgirstų Ignas, jeigu reiktų paskambinti. 3-4 gal ir jau ten irgi sakė, jau nušautą, reikia, kad tokia apžiūrė. Bet tu ketvirtas vaikas buvai, tai va toks ir yra skirtumas. Jo, tu ten jau iškritai. Ir atrodo, kad su kiekvienu vis geriau turėtų būti. Jie atrodo mėgino formulę, bet ne išėjo. Jo, tikrai, nes lysvės odinant nepavargsti labiausiai ant galo. Pirmus duot matuoji, dar žinai. O po to jau šaknis susipina, LeBron Johnson tiesiog bulvę metį į lauką išdyks. Nes pagal sovietinius standartus jūsų amžiaus jūs turėtumėt būti grabuose ir Ilzė jau turėtų augint caras koks. Arba koks senas vyras, neaiškus, šachmatininkas koks nors, dar kažkas. Ne, pagal idėją, tai mes turėtumėm dabar Ilzė kažkur turėtų būti kai 9 arba 10 metų. Pagal sovietinius. Jo, 20-ties būtų. Taip, kitaip semdavosi sovietmečių žmonės. Taip, politechnikumą jau baigės, esi viskas. Šuns metais. Ne, tiesiog visi susilaukdavo vaikų 19 metų, po mokyklos metai ir praktiškai gimdavo vaikai. Bet dabartiniai standartais, tai tarkim, didžioji dalis tėvų, kurie būna ten vaikų žaidimo aikštelėse kartu, tai tu matai pagal amžių, kad jiems gerokai virš 20 ir arčiau 40, tada jo pasijauti jaunesnis, nes toks ir esi. Hmm. Ir mes pribėgam, sakom, gal man skitulsų gali duoti. Vaidis dabar labai gerai vaikų žaidimo aikštelėse atrodo, nes jis negali paskui Ilzę bėgioti. Atrodo, bėgioti. Nieks šito gyvenime nepasakys niekada. Dominikas, taip gerai žaidimo aikštelėse atrodo. Žaidžiat vaikai. Matas jėgi, aš matausi. Va, tai va. Na jau, vaskyčiai, žinai. Vaskyčiai. Va. Žaiskit, taigi netrukdau. Nes jis negali paskui Ilzę bėgioti, jis kur nors ant suoliuko sėdė. Aš susilūžsiu, ko aš žiūri ir tiesiog šypsos. Ir Ilzė būna, ta prasme, čia yra Ilzė ir čia ir dar du vaikai prieš ir aš, labas! Ir toksai, blėt, susilūžsiu, ko aš tiesiog dėlas. O tai kaip, jie nenori, kad sveikintumės su jų vaikais, ar... Nu, nežinau, ar norėtų. Jie nesupranta, kad jisai yra kažkieno tėtas. Gal, kad čia random bičas, kuris sėdė iš žaidimų aikštelį, tiesiog pasina vaikus. Kabina vaikus, ne? Tiesiog sėdi, labas vaikai, ateikit. Tiesiog. Nori, važiuojam rankos gipsą parodys. Netikojas. Mano šuniu irgi gipsas uždėtas. Nori parodys su šuniu. Ok, kaip tavo koja? Normaliai. Turiu sportinį dabar. Tie, kas nežinot, Vaidis yra susilaužęs sportinis, koja. Sportinis toksai. Kuriuose vietose lūžo? Čia plyšo ir čia. Oh my god. Čia atrodo, kad aš aiškinau, kaip ir žvaigždžių duetus aiškinau, kodėl čia, bet taip sušoka. Čia plyšo, čia, smoriginas koja pakėlė, čia plyšo. Kaip tu, Berta, jauties, kai Vaidis susilaužė koją? Nes aš, kaip jaučiuos, moteris negali priimti vyro traumos. Neįmanoma. Kodėl moteris pyksta ant to, kai vyras traumą pasidaro? Nes kažkas yra, man žoskai skauda, man dabar blogai ir tas nublia. Gerai, vis išsijung doksą. Aš jau matau, apie ką dabar laida bus. Taip, visų pirma, Carienė. Gal reikėtų truputį... Pradėkim nuo to, koks yra Vaidis. Vaidis susilaužė koją, pašokęs į orą, gaudęs kamuolį ir pastatęs... Aš nebuvau pašokęs į orą. Titrai ėjo tuo metu? Pastatė koją kažkaip kreivai ir krito. Viskas. Va taip Vaidis susilaužė koją. Taip. Aš bengiau 20 minučių, kai jis nukrito, nes toks mano darbas. Aha. Ir po to jam žiauriai skaudėjo, tai mes grįžom namo. Aš pamėgau 2 valandas ir tada jis atšoliavo pas mane, nuvežk mane į ligoninę. Aš aišku, jį apkeikiau, sakiau, kad išsikės taksą. Ir aš sakau, ar aš pats važiuosiu su vieno koja. Visko buvo, visko. Nes aš labai mėgau norėjau. Tada nuvežiau jį į... Varkšė, poor you. Pasvaidį iš tinus tokia, bet 20 minučių žvengė žmogus, kuris sakė, kad ne jokinga, kai susižeidžia kažkas. Ir tada aš su tavim išsiskirsiu, Vaidį šliaužė tiesiog. Tai va, nuvežiau aš į ligoninę ir tada jisai gavo neįgalio vežimėlį.
Aha. Eiks savo, kaip smagu yra. Bet ne dėl kojos, tiesiog pamatė. Tiesiog pamatė, Vaidas sako viskas. Tiesiog tu Vaidas prigėrės ratų prie malės. Blet, kaip smagu yra. Popiežiaus gali daryti, meža, tiesiog Bartas tu negirdžiu. Ir supratykame esmė, kad jisai atsisėdės, pakėlęs kojas ir visą svorį tai nusodinės į tą vežimėlį ir neįmanoma jo pasūmti. Čia nėra esminis momentas. O čia negalima šitą sakyti? Ne, tiesiog labai, nu, tipo, esmė kame yra. Aš Bertas paprašiau, važiuojam į ligoninį, jis sako, ne, tau nieko nėra, ir mes nuvažiavam, ir man fucking trys lūžiai ir du klišę raiščiai. Ir aš tave sakau, labą dieną. Sako, nu gerai. Gerai, nu. Bet, kad save apginčiau už tai visą rytą, plus buvo sekmadienis, tai visą rytą ieškojau, iš kur gaut ramentų. Bet ar caksėjai visą laiką, kai skrolinai jį žiūrėjant? Taip, aš keikiausi, žinok, aš nežinau kodėl, bet aš tikrai iki tol, kol gydytojas nepasakė, jau parodydamas rengeną, kad tikrai aš netikėjau, kad bus galvau, kad susimušė koja, dabar čia dramina. Ai, vaidina. Nu, kad jam čia labai skauda. Na, maždaug, nes aš esu drama queen, žinai, ir jo, aš negaliu skausmo pakelt. Vat ką, o rimtai Vaidis negali skausmo pakelt? Nu, jis nėra labai to nevaikiškas. Aš atsiprašau, aš laužiau tavo šitą. Jo, okei, okay, jis tikrai nėra dalis mano honoraro iš Samsungo. tu man šitą esi, aš tave, man toks dežavu, tu man ketvirtą kartą šitą sakai. Tu, pavyzdžiui, kažką laikai mano studijai visą laiką, ir tu taip klajumai, ir aš atsisuku, ir mano Warhammerio figūrėlės galva tavo rankoj. Ką, kaip tu... Nu, Vaidė, tiesiog padėk. Aš caksėjau. O kaip tu... Aš va taip cakt padariau ir viskas. Ai, okei. Okay. Nu, gerai, tai Vaidis nepakelė skausmą. Jo, ir dabar aš jam ilgą laiką leidau vaistus, nes jam reikia ten kažkokių... Į užpakalį? Ne, į pilvuką. O kodėl pas susileisti negali? Dabar jau pasileidžiasi. Pats leidus dabar. Į pilvą? Aš nežinau kaip tau, bet man yra kažkokia peržengama riba, kai tu ten tipo kaip... Aš žinau, kad taip nėra, bet aš įsivaizdau kaip armijos filmuose, žinai, kažką ir tipo šauna savo pilvą ir man žiauri dreba, tipo ranka besti save. Aš negalėčiau narkomanu būti tuo. Tikruoju. Aš galėčiau. Galėtum būti tuo toleruojamu, kur tipo šitas, bet tuo jau tuo tikru, kur komitinasi, kur sąžiūrėjai. Jeigu apie mane dokumentikos nedarytų. Jo, grafiką, kur viską turi, kur jau garaže gyvena, tipo, jo, train spotting, Vaidis. Jau stoti foto vaikšto, žinai, ten jau. Jo, okei. Nes, pavyzdžiui, man yra, aš nežinau kaip tau, man su temperatūra yra, jeigu man 37 ir 5, aš jau viskas gulbės gesmė, aš jau, aš jau gulos, tipo, va, taip, va. Bertai 43, jinai varo. Aš irgi netlaikau temperatūros, o čia nėra vyrų dalykas, nėra, kad vyrai sunkiau temperatūrą perneša. Manau, kad jis apskritai fiziškai šitų. Šiukšlės jūs esu. Mes vyrai fiziškai silpnesiu, ne, ne fight fiziškai... me, right now, dabar va. Ne fiziškai, bet turiu meni, kas susijęs su va, temperatūra, arba kokie vidiniai ten skausmai ir panašiai, štai tai turiu meni. Pas vyrus aukštesnis spaudimas. Raumenų daugiau. Padėk man, Vaidai, help me. Taip. Aš tiesiog tvarkiau tavo. Aš jau padėk man. Bet mygtuką išėmės iš planšo. Okay. Tai reikės, bet kažkaip, bet tugi nagingas, galėsi kažkaip sutaisyti. Jo, yeah, sen. Sutaisytum tokį dalyką? Sutaisyčiau. O va tokį ženklą padarytum? Iš panieros. Ne. Ne? O žinai, kas jį mum padarė? Tikrai ne, tėtis. Atsiprašau, aš labai atsiprašau. Bet per geras bajeris, kad gėda įsižeis net. Tai Lemona. O. Mums Lemona nu 3D printino. Ai, čia 3D. Ir padarė jojo su 3D printeriu dalyką, kad tipo, jie patys mum pasiūlė, sako, davai, mes jums padarysim ir padarė visą žiūrį šitą fanį dalyką su ledais. Ir čia yra šitos mūsų laidos spalva ir kiekvienai laidoj keisės. Arba pakol pamiršim įjungtą, kurią reikia, ir mirksės. Tai va, tai čia mums padarė, labai džiaugiamės šituo dalyku. Taip. Ir taip pat Lemona. Noriu su jumis kaip visada pasidžiaugti, kad pas juos yra pats geriausias aptarnavimas, pačios geriausios konsultacijos, nieks jūsų nevadins debilu. Pavyzdžiui, Berta, ar tu jauties kada nors kaip moteris, lievai, kai klausi kažko dėl technikos? Visada. Kur? Lemonai. Ir toks ne, iš tikrųjų, kai eini į, nevardinkim vardais, didžiuosius prekybcentrius ir ten yra sus technikos jūsų parduotuvė. Ir tu, pavyzdžiui, aš nežinau. Senukų pilna, man, tai parduotuvė. Pavyzdžiui,
graštai visi atrodo vienodai, arba ten aš nežinau, kokį medvarštį man reikia ten skirtingiam objektam. Tai aš, pažiūrėjau, klausdamai mane pažiūrė kaip idiotė, maždaug parodo, kur galiu arba rasti. Arba bėga nuo tavęs. Jeigu tu, ir tu vėjas, bičia, ir tu atrodo, kad tu vištą vytumės. Ir jis su tuo, rankos. Blagiausiai būna, kai pabėgas to, kur važiuoja, atstoja ir tu, ei, ja. Ir aš su ramentais, tipo, aš ramentau, bet tu seniu, man reikia. Tai ir aš jaučiuosi, ir mane maždaug nuveda tiesiog į tą skyrių ir nieko nebepasako, kur aš pati turiu susirasti. Nors aš tikrai nesuprantu ir aš pripažįstu, kad aš nesuprantu. Taip, tai aš irgi nesuprantu, lygiai taip pat. Ja, aš buvau vieną kartą Lemonai, man labai specifinę laidą reikėjo, kur jau gėda nes suguglint nesugebė ir nueini, man kažko panašau šito reikia. Lemonai, va šitą padarykai vaikas. Kad batą atrištą parodai. Ir va, jie tau viską gerai ateik šiandien, davai. Nes aš irgi einu. Žinai, kas man išblaškė pirmą kartą? Man atrodo, tenais manęs paklausė. Kad Linas Hermanas nedirbo. Kodėl jis ne visas to miestelėm būna? Tai. Man išblaškė, bet po to man paaiškino, ką tai reiškia. Dar tai dabėga. Tipo, o tau šito laido reikia, tipo, vyriško ar moteriško? Tipo, meilo ar femeilo? Ir aš... Šimeilo. Ir aš, what? Nu sako, tipo, ar tau reikia kištuko, ar kad įkišt? Nes pasirodo, taip yra skirstami laidai. Nu čia... Blėtkai pasakyčiau. Blėma, čia aš pasakyčiau. Yra kas pasiginčiot dabar. aš pasakyčiau, bet iškirpt reikia. yra žmonių. Jo, ten tu eini per Lemoną ir kažkokie ten lazerių galvutės guli, dar kažkas. Mačiau tėvas su vaiku atėjo, vaikas atsinešė kažkokį tai aparatėlį, kuris ten kažką tai daro ir jie ten su vaiku kažkokį projektą daro. Čia šitie yra, kur mes buvom, atrodo, užsiminę kažką, kad dabar yra kečiausias mokyklos ever, kur aš buvau pas savo krikštasinį, kaip mokyklai. Ai, gerai, kažkaip atsibodo robotikos burelis, dabar programavimas, žinai, ir baseinas. Jo. Su planšetais sėdi, su smartboardais. Ir čia yra tipo, tiesiog mokykla. Čia nėra ta, kur lakrosą žaistų, žinai, taip. Už 12 tūkstančių per mėnesį. Čia yra šiaip Vilniaus mokykla. Suvarydavo į lauką, duodavo antrijų klasį vieną kamulį ir dylinkit patys. Išvarydavo į lauką visus tiesiog, tai va, ir visi stovėdavo su dryžuotam pižamom. Tai ai, nežinau, dabar vis darom robotus ir gale mokslo metų kovosia robotai. Ką? Kas? Anksčiau tai tik vaikų kovos būdavo ir kur mokytojai palikdavo. Jo, ir tai grįžtant prie Lemonos. Yra taip pat dar du labai svarbus dalykai, kurie yra jums labai naudingi. Tai nuo šiol, perkant internetu, turite kodą nuolaidos klajumas 20, akivaizdu 20% nuolaida prekiams nuo pradinės kainos, esančioms sandėlyje. Tai įsigykit ir paprašysim taip pat jūsų netgi ir dar dabar nepabėgti. Ir su mumis pasidalinti į tyrimai eta klajumo kanalas e-mailą. Ir kur atsiųstumėt mums savo įvairių energijos saugojimo ir tausojimo sprendimų. Tikiu, kad bus jūsų, kurie magnetus atsiųsit uždėtus ant skaitliukų, bet gal kažkokių turit saulės jėgainių, gal dar kažko tai, nes mes jums, tie, kas atsiųsit fainiausią sprendimą, kaip visada Lemona jums turi prizų. Tai padarysim 1, 2, 3 dabar. 1, 2. Taip, tai ant stalo matote smart rozetes. Aš iš pradžių jokiausi, nes nežinau, kas tas yra. Pasirodo, toks dalykas egzistuoja, kur tu... Rozetė smart, nuo šiol viskas dabar smart. Nu, susijungi su telefu. Jo, ir aš tipo iš pradžių žvengiau, o tai kas ten yra. Nu, ir man paaiškino, tu gali užsikurt, nežinau, šviesas, šildytuvus, dar beleką, tu gali užsistatyti timerį, tu gali užsistatyti, nežinau, jeigu tau turi kaip nors susisetapinęs, kad namai prišiltų, arba ten koks sodo namelis, čainikas užvirtų, jeigu pas tave įjungtas tenais, dar visą kitą įvairiausius būdus gali... Vasarą tą vėjelį pajungi, kad biški išvedintų kambarį. Jo, sutvarkyti, pasižiūrėkite mane, man reikia smart rozetės, man reikia labiau smart garderobo, aš tikrai turėsiu, man reikės iš Igno Maikę pasiskolinti tokį. Čia, žinai, crop topą, kur sėdėsiu. Tai va, dar kartelį. Siunčiat į tyrimai eta klajumo kanalas savo energijos taupimo sprendimus. Jais pasidalinsim vaizde, apie juos pašnekėsim ir du iš jūsų laimėsite šitas smart rozetes. O laukiam jokingų ar ne? Ir jokingų, ir nejokingų. Pažiūrėsim kūrybiškumą ir apskritai jūsų atsidavimą šitam dalykui. O dar vienas priminimas, nuolaidos kodas, kurį minėjau, klajumas 20, galioja iki nuo antros dienos iki 9 dienos. Tai paskubėkit jo pasinaudoti, jis nėra indefinite. Savaičiukė. Jo. Tai gerai, vėl dar. 1, 2. Vaidys tiesiog keičia poziciją po kiekvieną. Aš žinokit, aš gonna play it risky, aš rizikuosiu viskuo, ką turiu savigarbai ir nusimsiu šitą džemperį. Kad ir kas. Normaliausia tavo spiniai.
Čia yra labiausiai backhanded komplimentas, kokias girdėjęs iš moters, bet aš dabar va taip stengsiuos, kad kabėtų nuo manęs šitą užvalaidą, nes tik pasilenksiu priekį ir bus du ledukų geliai. Ne, aš jau memus matau. Ar nėra? Bet tau tinka balta spalva. Tau tinka speniai šiaip didelį. Aš pirmą kartą, žinai, tas, kur Berta banda būti malonį, kur su bahūrai sėdi, kaip tu čia atrodai, seniai, kažkaip pas tas ir vėlatas ant krūtinės prilipęs. Ir tu, o Berta, ne, šiaip tinka, tamsiai yra tavo spalva. Komplimentuoja tavo veidą. Jo, tikrai. Tavo spalva. Tai kaip atrodo, Egi? Liuksas. Bet aš netikiu tuo tavo liuksu. Aš jaučiuos, kad aš esu... Tu atrodai, kaip važiuotume paskutinę savo vasaros stovyklą dabar. Okay. Kadangi Berta sensta jau ir girdit jau. Ne, o mes tik tais. O mes tik girdimės kaip vynas. Moteris, va, kaip čia Berto žodžiai. Moteris, jos sugyvatėja, subjaurėja, menopauzė trenkia. Iš karto tas toks, žinot, antidžiundis toks. Žinot, ką noriu pasakyti? Mokytojos kapšas. žinių kapšas. Žinių bagažas susikaupė priekį. Jau nebetelba, tai čia. Tai visur saina, jo. Tai viską, o vyrai mes tik gėlės skleidžiamas. O plau, žiūrėk, greitai. O nėra, kad moteris kaip vynas, o vyrai blogin. Čia nebuvo šitas tipo pasakymas, kad moteris kaip tik, nu, tipo ten seksualinai. Na, kuo, kiek tau daugiau metų sueina, tuo žemiau tavo papai eina. Čia kaip tau. Vis tiek geriau negu na. Tiesiog gravitacija viską veikia. Okay. Raukštės atsiranda, žili plaukai atsiranda. O kodėl vyram tas viskas ir... Aš nežinau, aš manau, žinių kad žinių kapšos irgi pas vyrus. Bet aš manau, kad čia yra šiek tiek jau kaip ir tiesiog populiarioji visuomenė atsiradus kaip stigma, kad vyras amžium, nes mes matom visus to, žinai, kur ten TikToko šokėjus, visokius ten milijonierius. Jo, būna tie, blet, yra vienas italas iš 36 milijonų italų, kuris į jachtoje pašoka šiam 5 metų ir tipo pasidaręs plastinę operaciją ir steru privaręs. Jie visi ant steru, ant plastinio operacijų. Tu šiam 5 negali taip atrodyti. Gali ir yra tų frykų, kurie taip atrodo, bet visi aktoriai, visi tie vyrai, kur tipo vaikšto raudonom krutinėm ir daro Marvelo filmus, tai per 3 savaitės Spider-Man'o, Iron Man'o topo. Čia jie visi ant testosterono terapijos. Bet, pažiūrėsi, tarkim, ir Hollywood'o vyrus, kai kurie ir atrodo savo amžiai, bet nu vis tiek jie atrodo gražiai, jie yra gražūs. Dėl to jie Hollywood'e. Taip. Nu, gerai, tarkim, Bradas Pittas, ne? No. Jis bet matosi, Pittas... pasimatosi raukšlės, pasimatosi žili plaukai, pasimatosi rankų pokyčiai ir viskas, bet taip. Vis tiek gražus. Bet tu, biški, žinai, tas... kaip su moterim vairuotojom. Žinai, yra kelios geros, bet yra taisyklė. Žinai, yra... Bredas Pitas nėra konstanta. Bredas Pitas yra ta viena ralio vairuotoja. Žinai, o šiaip tai nu, tipo, negali milijonai vidurio rytų vyrų klysti. Welcome to cancel show. Tai va, bet jisai yra, o jeigu rimtai, jis yra išimtis iš taisyklės. Didžioji vyrų dalis... Ne, bet ir netgi lietuvis vyrus pasižiūrės. Nu gerai, pasakyk gražų vyrą, bent vieną lietuvį. Vaidutis. Bet vyresnis šiam, kad būtų. Vaidučio tėtis. Taip, vaidučio tėtis žiauriai gerai atrodo. Okay. Jis visiškai neturi to pilvo jokio. Okay. Mano tėtis labai gerai atrodo. Aš, tai viskas, tai aš dabar jau šūdą vietą. Tam suspėnėjai pilvą, turiu viskas. Aš jau... Ne, bet turiu meni, žinai, pas jo šiaip genetika tokia, kad jie aukštai ir liek nelabai. Aha. Ir pas jos ta genetika... Elfai. Ne. Šiauliu elfai. Aš ten kaip hobitas. Bet taip, pas jos tokia genetika ir jie nepriauga svorio, jie labai ilgai išlieka tokio, žinai, kaip užsikonservavę. Iš tikrųjų. Tai... Ir sesės atrodo jauniau negu yra ir mama, ir tėtis, ir brolis. Tai pas jos tokia genetika. Jo. Aš atsimenu, mes visą laiką juokdavomis, kad Vaidas turi vieną hot sesę. Visą laiką, tipo, ką jūs ten, žinai, ką gero, žinai. Tai, okay. O kiek rašai grožio skaliai Vaido tėčiai? 9. 9? Nu, jisai gražus vyras. Gerai. Aš nesu 9. Gerai. Koks vyras yra 10? Tas, su kuriuo galėčiau turėti santykius kokius nors. Ai, blėt. Davai, kuris, Bredas Pitas, kas, koks ne. Vyras yra 10? Man? Vaidis, mano vaikų tėtis. Jo. Right in the fields. Turėjau minyti to amžiaus kategorijos? Ne, bet pasakyk čirką vyrą. Kas yra 10?
Henry Cavill. Henry Match. Davai, kalbasiom. Ir tu, Roberto, aš negaliu, jis man šneka. Gerai, Henry Cavill. Tai nori pasakyti, kad Vaidžio tėtis yra vienu žemiau už Henry Cavill. Kad jis yra Henry Cavillas, su nosim karbiškai va taip daro. Vaidžio tėtis be maikės pici surinkinėjo prieš video visokios Warhammer'į žaidžia, žinai. Su šuniu laksto. Davai, būkim realistiški. Aš turiu minį, kad tai amžiaus kategorijai jisai būtų dėkintas. Gerai, o kiek tavo tėčiai metų? 64. Ok, šiam keturių vyrai. Bredas Pitas, jam tikrai šiam yra. Toj amžiaus kategorijai. Čirikas yra Bredas Pitas? Ne, man atrodo, nėra, žinok, jam šiam kažkiek. Google, man atrodo, kad Klūniui yra virš 60. Bet man Klūnis nelabai gražus. Tau Klūnis nelabai gražus? Mhm. Man irgi ne. Jeigu manęs irgi paklausė, tai man irgi ne. Bredas Pitas... 58 metų. Nu, tai dar nėra šiam. Nu, 6 metų, žinai, tai dar nėra šiam. Kaip ir tau dar nėra 30, žinai? Ant šito žaisi šiandien. You walking on mighty thin ice. Ok, nu, tai va, Bredas Pitas yra to Vaido tėčio kategorijai. Tik wildly skirtingo gyvenimo būdo. Jeigu būtų Eurobasketo tipo rinktume grupės, tai jie tam pačiam būtų krepšėlė. Nu, Vaido tėtis yra gražus, gerai atrodantis vyras. Nu, bet ne 9. Nori dar pasuošvę atvaryti. Nes, pavyzdžiui, aš savo tėvui duodu išvaizdą 6,5. Runs in the family. Bet turiu būt, žinai, šitas obolys labai tiesiai po kamieną nukrita. Bet pagal jo naglumą ir pagal jo chvatkę jis kyla iki 7,5. Nu, taip, pagal žavės. Aš tai tik iš to žinau video. Nes pagal Vaidžio žavės, tai tavo tėtis turėtų būti skatu. Bet aš apie tai ir kalbu, kad žinai, kai tu žinai... Tūkstančio veidų žmogus. Kai tu žinai žmogaus natūrą ir koks jis yra, tau automatiškai jis nu, net pagražėja. Nu, yra tas dalykas, kad tu tada susumuoji visą tą bendrą, ką jis turi kartu. Yra, tiesa. Aš Bredo Pito nepažįstu. Vėl. O koks galvoji Bredas Pitas yra? Jaučiu daug gerio, bet linksmas. Tai kaip aš. Gerai, žiūrėkit, turim prisiruošę visokių fainų dalykų, nes norėtų kažkaip pro juos probėgti nepalietus ir mes šnekėjom biškį apie tą Trackį ir dabar čia labai taip gerai apie amžių šnekam, vat, tavo tėtis, tu skaiti savo tėtį jau senu vyru, ar... Nu, kada vyras yra senas? Va, labai priklauso. Aš asmeniškai sakyčiau, senas nuo šiam. Nu, tipo jau saulėlė žemyn. Bet jau iki šitas. Tol tai kaip vynas geras. Mes. Iki tol tu labai dar gali normaliai funkcionuoti. Klausimas, kiek kojų prislaužysis dar per gyvenimą, man atrodo, yra šitas. Yra. O nuo kada sena moteris? Nuo šimtą, nėra tokio. Ne, kaip vynas. Nu, taip, nu, taip, nuo kada sena moteris? Šiam irgi, nu, tipo, ten šiam. 5 šiam. Senutė jau tokia, senučiukė. Kada verta, kaip tu vertin, nuo kada senas žmogus? Aš sakyčiau, nuo kokių šiam 5 tik tai. Šiam 7, jau kaip pensija išeina tada. Uhum. Aš manau, kol žmogus yra pajėgus fiziškai dirbti ir dirba, nu tu negalėjo laikyti senų žmogų. Nu, aš kažkaip taip įsivaizduoju, kad jeigu tu sugebi, žinai, atlikti ten įnirgį į darbą ir esi dirbantis pilnai asmuo, tai nu negaliu tu laikyti save senu. Aš tau dabar surasčiau tik to, kur senis tapkė bando prasiūt kažkokiai Kambodžai. Jisai skaitytųsi senas, ar jis dar būtų aktyvus ir nesenas? Aš kalbu apie Lietuvos. Sakykime, okay. Nes pas mus pensija žmonės šiandien šiam 57. Gali... Tai aš manau, kad nuo to amžiaus jau gali laikyti senolis. Bet tu gali blėt vidui senas. Pavyzdžiui, aš senas vidui jaučiuos. Nuo kada? Ne išoriai, bet vidui. Mm-hmm. Aš jaučiu senas, nes aš įsijungiam vieną plius jau. Englishman in New York, mano jau, žinai. Tu nori dar nealkoholinio? Paimčiau. Ir aš pavyzdžiui, Berta, gali tikrai pasakyti, aš jau esu pradėjęs daryti tą, bet čia per pasinius metus jau čia atsirado, ačiū, kur tasai, kur sėdi ir...
Ir va čia jau yra pirmi tie ženklai. Aš supratau, kad aš nesu tokia sena. Kur aš jau į parduotuvės lyvą paspaudinėti, man reikia net neferkant, žinai, iki krumplio. O tavo vertas lyvą paspaudinėja, davai vis. Paspaudinėja. Ačiūrėjom. Aš tai supratau, kad nesu tokia sena, kai va dabar buvau komandiruoti ir vienas iš uždaromų į vakarų buvo klube. Ir aš realiai... Vaidis tai va, ką tik sustingo. Klubas Airbnb, nu. Ir nuo 10 iki 2 nakties pilnai atšokau. Mhm. Tai jau supratau, kad... Su vyrais ar viena? Su vyrais, kolegom. Mhm. Įspėjau pirmą kartą girdi šitą informaciją. Ir moterim, nu buvo ten daug mūsų. Tai, buvo žinai, ten kaip... George'as Clooney's konferencijai. Nu, Serbijos George'as Clooney's, tai žinai, kur Rusijoje tie visi... Rusų DiCaprio. Bet jo, toj Russian DiCaprio. Parašyk Russian celebrity lookalikes. Ir įvertinkim, kuris yra geriausias. Look, kaip greitai Vaidus nusuko kalbą. Ok. Jo, daktar. O tu jis damato dažėbėt? Taip, aš patau, daktaras hausas dar žiūrė geras. Daktaras hausas. Bletas. Ok, Jason statė. Su šašlą. Haris. Harry, ta-ta-ra-ta-ta-ra. Čia jeigu būtų Harrisoną Fordą pasivijęs, tas akmuo rėdantis. Jeigu Harris... Pa-pa-ra-pa! Tikrai, koks geras. Vilniuje žinarės nepardėvai. Galim parekomenduoti visiems žmonėm vieną dalyką, nueiti į YouTube'ą ir parašyti tiesiog Bled to the Future. Tai tas, gerai, nespoilinsiu. Yra keturi video po 15 sekundžių ir vadinas Bled to the Future. O turkiš klūnį? Indonezija, Obama. Gdė Amber Heard? Ana my wife, but ani jo narcisist. aš čia pats prišikau lovą, žinokit, nereik teismo. Depas tikrai į lovą prišiko. Šitas pats jau prisišiko. Jo, čia yra, va čia yra teismas, kurį žiūri 200 štukų žmonių. Ir čia yra teismas, kur ošką stovi laukia. Per artinam Uberto hitinam. Gerai, o žiūrėkit, matau Scarlett Johansson, va. Bet čia jau pati sugalvoja šitą. Lėčiai, koks detemptas šitas yra. Šita merga čia pati sugalvoja šitą palyginimą. Nes tai vapšė nepanaši. Ir... Su dviem alijaus bonkiam jo. Tas ekstoja. Ir tas su dviem alijaus bonkiam. Jis atrodo kaip kiekvieną pana, kurį kitas eidavo laidą. Vietoj tos tikrosios Karlė turėtų visą... Sveiki, aš žiūrį mėgstu aliejų, pliešusius džinsus ir gauti snukį. Andrė, 28 metai. Jeigu esi forsas pūsk į šiaurės pusę. Jo, man nepatinka forsai, man patinka tik pasportavę trumpai skustis sportiški vyrukai. What? Ar tu žinai, kaip veikia tai? Seim. Bet kažkokį ten žaidimą prisirašėm apie amžių. Pofik, ne, žiūrėjau, rusus girtas. Gerai, nu dar vieną kokį. Nu, čia nematau. Kas čia buvo? Čia neįžvelgi šito dalyko. Nikolsonas. O, žiūrėkit, Milas Jovovičius. Bet čia aš jau čia net nesustepčiau, kad čia tas tautybės, nes Mila Jovovič tikrai nėra. Jis ukrainietė, man atrodo. Serbė pusė ukrainietė. Mila Jovovič buvo mano vienu pirmų celebrity krašų po Ksenos. Ksena buvo? Suprant, gal Dizzy & Confused tai ją matėjai pirmą kartą? Ne, buvo Ksena, o šitą aš pamačiau pirmą kartą Resident Evil. Ai, tak Resident Evil. Mm-hmm. Tai čia, kuris iš jų Resident Evil vaidina vaidė? Ar šitas bičas dušmano kepurė? Kas galimai yra bičas? Ir šiaip visai gražus bičas, tarp kitko. Tai kad prasigėręs, tai tokie, žinai, biškiai. Ne, tai gal tik nusičiaudėjęs arba prie kompo sėdėjo ilgai. Grinai. Gerai, deturinam, saitrekinam save. Šnekam šiandien daug apie amžių ir būtų kažkaip smagu kažką palikti po savęs. Ne? Ne tik vaiką. Ne tik skolas. Ne tik skolas, vaiką ir porą jokingų video, bet ir kažkokias išminties. Ne? Nes mums... Ar tu dabar žiūrėk, aš tiesiog man dabar hitina šitas dalykas. Turėsi vaikų kažkada, turėsi anūkų taip. Ir tavo vaikai anūkams sakys. Ar nori pamatyti savo senelį? Ir tiesiog gyveno Dominikas. Ir aš Icebucket challenge'ą darau. Gyveno Dominikas klojimas ir tavi Mackevičius su tazeriu daužiu. Jo, mane daužiu su tazeriu arba aš prezervatyvą per nosį traukiu. Šviesus žmogus buvo. Šviesaus atminimo senelis. Štai trumpas jo balandis taip skrenda lietai, gifas uždėtas apačio ir mano kaip aš traukiu šitą per nosį. Jeigu su diržu daužu. Nes mums jau niekas nedarys čia gyveno ir kūrė.
tos lentos, kur tipo ten Cvirkos pusė veido ir ten čia gyveno ir kūrė rašytos, tikrai jūsų chatos neuždės. Tikrai nebus. Tipo, be... Aš manau, kad tos chatos, kur mes gyvenam, neišgyvens tiek laiko, jo, kiek mes. Bertos tokia, va, nebus fotkė padaryta, žinai, atsitraukit gyvatės nuo mano vyro, žinai. Ten, tai šito nebus, būtų smagu kažkaip palikti kažkokios išminties po save. Po savęs, ne? Tai mes turim pasiruošę biškį... kokios išminties senolių, kaip patys būsim senoliai, paliktume jaunimui? Tai kuris norit pradėti, ar man pradėti? Negalima nuklijuoti lipdukų nuo full capų. O tu įsivaizduoji, ateity dar bus full capai? Tu galvoji, tai bus dar madinga? Aš jaučiu, ateity jau du ratai prasisukę. Aš jau įsivaizduoju, kad jau net nebus kepurės kaip koncepcijos. Aš manau, kad bus holograminis kažkoks daiktas, taip aplinkui galvą. Žinot, dabar yra, aura. Jo, meta tas dalykas Facebook'o. Kur tipo atsieit jau su, kai, jeigu vaikščiosi su akiniais, tu matysi, nu, tipo, kai tu, su, kai tu su telefonu, pavyzdžiui, darai story, tu gali padaryti, kad kukurūzas šoktų, žinot, kai stovi ant daiktų arba Spider-Man'as, ir tik toka, tai meta bus, iš esmės planas yra toks pat, kad tu esi su akiniais, kurie peršviečiami, normalus. Tiesiog, ir atrodo, kad ne vienas geri. Jo, ir tu taip, rimtai, pavyzdžiui, gali žaisti. Zuckerbergas taip ir aiškino, sako, jeigu pokerį žaisim, aš galiu dalinti įsivaizduojamas kortas, nu, tipo, meta versija ir mes galim sėdėti. Aš galiu sėdėti prie savo stalo, iš tikrųjų. Ir mes, tipo, jau galim kažkur toli būti, arba COVID-as, arba dar kažkas. Nes, ai, nu tai va, ir aš, pavyzdžiui, tipo, jau turėčiau kažką, kas yra meta dalykas. Ir aš, tipo, ten turėčiau 1000 kepurių, pavyzdžiui, susidėjęs ant savęs. Kaip per Team Fortress'ą, žinot? Gražų veidą. Tiesiog pasigražiu, biškį pasitempiu. Kur išsijungia, grįžtų prie savęs, bet biškį, va taip, antakiai aukštesni. Biškį gražesnis. Jo. Tai va. Bertar darysias plastinę operaciją. Manau, kad taip. Kokia ir kur? Pradėt vardint? Yes, please. Taip, tai pirmiausia, manau... Klojimas galvoja, kiek su tos zabarbingo darys. Nežinau, ar čia skaitosi plastinę ar ne, bet norėčiau pasinaikinti... Papus pasidėdinti šito, nežinau. Pasinaikinti pykčio raukšlė čia. O nuo ko ta pykčio raukšlė yra? Nuo pykčio, aš agresyvės psichė. Parodyk ją, kur čia ta pykčio raukšlė? Nu, čia yra. Aha, o kur čia jinai pas tavi yra? Nu, kažkada bus dar gilesnė, aš nesakau, kad šiandien. O padaryk pykti. Okei, okay. O tai čia taip, ne, o tai negalima jai čia būti? Ne, bet tai po to lieka įsirėžus, tada biškį čia norėčiau įsileist. Bet tokį tą darysi, kur tipo ne, šitą ne, va? Ne, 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 ne. Vaidi, mes turim nužudyti Batmaną. Planas paprastas, pingvinai. Tada norėčiau krūtinę susitvarkyti. Ką reiškia susitvarkyti? Kas yra susitvarkyti? Kilstelt aukščiau. Nes, o kiek yra aukščiau? Nuo kur iki kur? Nuo bambos iki krūtinkaulio. Nuo bambos iki krūtinkaulio? Kągi bus antra. Tikrai iki bambos? Nu, nėra iki bambos, bet vaikas padarė savo. Visgi, nu... O tai ką, jis supinės kabėjo ten vaiko? Jo, kas yra? Vaikas padarė savo. Tai pas mane tokie patys, bet. Tai pas tave stangrus. Na, tiesa, tiesa. Tai vadinama ginokamastija, dėl to, kad jis testosterono pritvinkęs berniukas. Okei, okay, ką dar tada darysės? Tada norėčiau susisiūti pilvo raumenį prasiskyrusi. Nes pas mane po gimdymo prasiskyrė pilvo raumuo, bet kadangi kol dar ilizytė mažai ir reikia daug kilnot, aš negaliu siūti. Plus reikia naikinti odą, kuri nukritų svoriui šiek tiek pasiliko, kad jau turėtų tobulą pilvą. Tai reikia, žodžiu, ir pilvo plastiką daryti ir reikia raumenį susiūti. Aš tai rūki bazuki. Vaidus, va. Atsiprašau. Viskas? Davai, vardai, davai, dar, važiuojam. Ir dar norėčiau... įsileisti šiek tiek į užpakalį, nes mano šikna plokščia. Ir klojimas tiesiog per okną. Į užpakalį įsileisti, po to gydytoje. Klojimas tiesiog per okną ištraukia čekį. Duodam pitaką visiems žiūrovom dabar. Ne, nu iš tikrųjų. Gaižausko plastinė. Mano užpakalis plokščias, visada toks buvo. Genius. Kaip ir viskas. Bet su visais šitais dalykais ir gyvent galima. Tai čia nėra tas, kur must dalykas. Tai faktas čia. Tada gyvensi, kad tau darysis kažką, kad tau švies, kad sakysi... Nemanau, ne. Noriu elfo ausų. Blema, nežinau, gal hitins kažkas per vidurį amžių. Ausų plaukais, pavyzdžiui. Ausų plaukais? Ne, su plaukais, pavyzdžiui. Su plaukais kažką? Perkelt ar nuimt? Na, pridėt. Dadėt, pavyzdžiui. Dadėt? Bet aš nemanau, kad jums reikės nei tau, nei tau. Jums nemanau, kad grėsia. Aš nežinau. Jeigu aš dabar atauginčiau, gal pas mane atrodys kaip pas šitas. Nemanau, kaip Džiovanis, tiesiog tą. Aš jau 1000 kartų galvojau. Taip aš, ne? Man visą laiką tas hitina dalykas, kur aš taip sėdžiu ir aš ten važiuoju kažkur ir žiūriu serialą Tabu ir va, į to įjungsiu. Tiesiog Peaky Blinders pažiūriu. Tabu, Tom Hardy. Tom Gardi. ir yra jo
plaukai, vat, vat, pavyzdžiui, aš pasižiūrėjau šitą galvą, viskas, va dabar tuoj, vat, nešiosiu, va taifo, ane, va dabar viskas, tipo, pizė. Nu, bre, ir tiktų tau. Nu, va, tau tiktų. Va toks, va, būsiu, ane, ir va čia bus mano dalyk. Tau reikia. Ir, ir aš tada... Taip, kaip ir aš. Kaip ir aš po šiuo stalu. Tai, ir aš jam, taip, ir aš vis man jau siunčiu šitas fotkes. Viskas, aš nuo šiol darysiu stilių. Aš turiu daryti prezenzą. Žmonės turi žinoti, kad aš gerai atrodau. Ir, nes aš esu svarbus ir aš... Ir tada aš atsigeliu ryte ir guli maikė šalia lovos, arba su kuria aš miegu tuo metu. Ir man dabar yra pasirinkimas daryti su želėva šitą dalyką. Arba tiesiog išeiti iš namų su šortais, su tokia kieta dėme prieki. Ir nuvaryti tiesiog su neįvardintom tapkiam, su guliu užsidedančiais kabliukais. Ir nuėjau nusipirkti veipo ir grįžtu atgal ir viskas. Aš rūkau tarp kitko dabar. Tai va, ir aš nusprendžiau, kad tiesiog ne, aš negaliu pažadėti va šito dalyko. Va šito, egi, aš tave labai gerai suprantu. Aš negaliu jo maintainint. Jeigu aš šitą padarau vieną kartą... Jo, bet, aš jeigu vieną kartą šitą padarau, aš visada šitą turiu daryti. I just can't do it. Aš mane nuskuta vonioj. Ne, dabar skutuosi jau... čia ne reklama, keturiuose varžtuose. Kur tiesiog ateina čiuvakas ir man žiūri patinka. Keturiuose varžtuose? Jo, tai nėra garažas, tai yra tipo vieta, kur tipo apskuta ir jis tipo ateina, sako gerai, žiūrėjau podcastą, mačiau kaip tu nori, kad tave nuskustų. Barzda, čik, čik, čik. Ausų nedegina, nepila viskio per snorkelį, nemasažuoja pilvo, ne ten jausis nekiša vaško, nesuka spenių, ten jokių tušūdų nedaro, su kardu nedaro, kur pakabina ant laido ir... arba su žuvies kirviu plaukų man tai padėtų. Apskuta, viskas, davai. Kiek štrunka, jau čia blei, kokį 15 minučių maks. 35. Aš tave labai gerai suprantu, nes aš turėjau anksčiau labai ilgus plaukus. Tada, žodžiu, dažiau, gadinasi, trupėjo, tada jau gauliuosi, kad išsikirpau visus tos dažus, net natūrali plaukų spalva ir aš neturiu kantrybės. Nes yra vienas dalykas, pavyzdžiui, nežinau, kaip kitom panom, bet yra tas tipo pirminis kirpimas, kur yra maždaug kaip tu nori, ir tada tas nepatogus toks lievas ilgis, kur neatrodo gerai. Ir tu turi tą dilemą, arba tu augini toliau, arba tu vėl nusikerpi. Ir aš įsiauginu kito nefaino ilgio, kur nei trumpi, nei ilgi, nei sušiškuot, nei dar kažkaip. Ir aš tada nuvarau ir nusikerpu vėl. Ir tas save keikios, kur dabar jau tikrai vėl auginsiu. Ir vėl ir tas pats gaunasi. Šauk iš viso šono nuskusta. Arba plikai kaip aš. Aš kažkada norėjau plikai nusiskus galvą, nes mano buvo žiūrėjau sugadinti plaukai ir aš galvoju tiesiog greičiau atsiauginsiu taip, negu bandydama ten kažkaip išgelbėti. Is that how it works? Bet ką tada padariau, tiesiog nusikirpau kitokio nu, ilgio. Padarau ilgio. Vedusios moters plaukų. Tai aš dar buvau neapsiženius, kai susikaipinu plaukus tada. Ta kartą, aš čia ne vieną kartą buvau padarius. O tai tu čia rūkštį užmėgai? Ne, aš visų galvoju pasišviesint plaukus, o mano natūraliai pigmentas labai tamsus yra ir tas poplaukis yra raudono atspalvio. Ir paneina jų nušviesint taip. Nesuprasi, ble, tu įlindai tokį mišką, kur nieko. Tiesiog, mano natūraliai pigmentas, mano poplaukis yra raudono atspalvio. Nu, raudonas, žinai, kad yra toks dalykas, kaip poplaukis. Jo, aš iš kvotkas tokį iššukuoju prieš vasarą. Yra, kiekvienas turi savo ten atspalvį. Vieni pilka turi, kiti ten gali gelsvą. Michael Jacksonas irgi tą patį sakė. Ir tada... Jis keitė atspalvį. O pas mėra toks raudonas. Ir gaunasi, kad kai man šviesina plaukus taip kaip šviesintų, bet kam kitam jie gaunasi oranžinį. Ir man niekada neina iki galo jį nušviesinti iki normalus. Koks mano poplaukis jau? Nežinau. Jau čia pilkas. O klojimo koks poplaukis? Manau, tavo irgi bus pilkšvas. Tai kad aš jau dabar pilkšvas. Pas mane jau viskas, pas mane jau šonu žiniu. Ką tu, klojimai, geru pasakyk, ką tu paliktum ateities kartom? Šnekiam čia apie šitą. Kokią nors lygos mutaciją, kai tik manį galėjo išsivystyt. Žinai, korona, bet nuo kurios spogais išmėto. Žinai, nes su manim kaip nors sureagavo. Taip pat dvarfizmas, bet tik vienai kojai. Jo, tai čia pas mane taip ir yra. Jau taip yra pas mane. Čia yra juokelis apie antrą galą. Paaiškinant visiems lėtesniem žiūrovom. Čiuvakas prirūkęs podcast'o klausą. O kada čia šitas hokšilos klipas įsivažiuos, nes čia kad tarp kanapių sėdi? Hokšila mirė. Nuo kada savaitės rife boba yra? tai va, mano patarimas visada hodl būtų šitam jaunimui. Jeigu supranta, jis kripto kam dungeon turi. Jo. Ką norėjai sakyti, Berta, apie... Tu norėjai kažką sakyti, kad abortai būtų nelegalu.
Ką? Tu kažkaip, tu mane trauki už rankas, aš irgi noriu pasakyti, sakai. Aš noriu pasakyti tiesiog, ką norėčiau kokį išmintį perduoti jaunimui, kad mažiau savo gyvenimą stebėtų per telefono ekranus, bet daugiau gyvai. Pavyzdžiui, koncertuose nežiūrėtų koncerto per telefono ekraną ir būtinai galvotų, kiek storijų kels, bet realiai pasimėgautų. Ir daugiau galbūt fotografuotųsi tais senesniais fotoaparatus, kur būna išryškintos nuotraukos. Mm-hmm. Tiesiog daugiau kolekcionuotų tas akimirkas, kurios realiai egzistuoja, o ne per telefono ekraną. Nes mes per daug iš tikrųjų praleidžiam gal laiko stebėdami ir įsivaizduodami, koks turi būti gyvenimas, negu bandydami gyventi savo gyvenimą. Tai va, aš. Ne, fainas patarimas. Iš tikrųjų, pavyzdžiui... Šiaip šitą labai pajautėm, sorry, kad pertraukiau, šitą pajautėm, buvom Pixies koncerte ir ten rinkosi, kam per 50 realiai tokie? Nu, aš sakyčiau, range'as buvo nuo 3-5 iki 6-5. Jo. Ir, tipo, varo gabalai, viskas fainiai konsas ir nei vieno telefono. Praktiškai jau. Just living in the moment. Just where is my mind, tas, kur, tipo, iš Fight Club'o gabo. Where is my mind? Into my eyes. I love my dad. We kiss on the lips. Ja, ir visi. Nežinau, nežinau. Ir, tipo, ties iš tikrųjų nustebina, nes ties vienintelė šita daina ištraukia vis telefos, tipo, tą vieną story 15 sekundžių nufumavo, viskas atgal. Ir vis tiesiog stovi solom, kažkas kitais gėrimais šoka, linguoja. Ir tiesiog, tu matai tą tokį seną gerą konsą, kur vis tiesiog mėgaujasi ir niekam nereikia tų telefonų traukti ir niekas per juos, žinai, nefilmuoja. O, kaip čia smagu ir po to kampio stovi. Ar jūs esat tie žmonės, kur baruose neturėtų būti Wi-Fi'aus? Ne. Nu, kaip taksai išsikviesi? Aš neskambinu taksistam, aš per appsą užsisakinėjau taksus. Kada paskutinį kartą skambino taksui? Be, aš dabar su toks maniau čia. Aš net Belgrade neskambinau taksu, aš nuėdau į viešbučio... Paskambink? Kad paskambintų už mane. Ai, tai taip, nes tu Belgrade dabar būtum be inksto. Jeigu atvažiuoja ir Belgrade atvažiuoja... Aš jau skambinčiau, I have a very specific set of skills. Atvažiuoja per pusę nupjautas golfas arklio traukimas. Come my princess. Come on princess, we coming to America. ar darė tau tų princess dalykų? Ne, bet buvo, kad prieidavo žmonės gatvėj kažkodėl. Ir ką sakydavo? Pretty, pretty, beautiful. O visi belgradiečiai, kaip jie... Italai? Pretty, pretty, beautiful. Ne, nu, tik būdavo, kad prieina, nes pas juos, aš kaip suprantu, Serbijos irgi panašiai tamsios tokios, tai jiem gal atitinka jų tas grožis. Tiesiog mani gipsai spyrė, nieko baisaus. Čia tavo gipsas? Ai, aš pamiršau, ką reiškia, kai žmogus po visų stalų gali koją pakišt. Kai mes čia sėdėjom septynės ir nei vienas kojas nepalitėm vaidžio vieną, jau žiūriu, kad pėdavo čia vat, išlindus per šoną. Ir tu, ar galim pasakyti tavo naujieną? Aš nesilaukiu. Kad tu pasidarėjai Belgrade dar vieną... Tatruotė. Tada. Ok, ką čia reiškia? Palauk, daug paskaityti. Gerai. Lietuva lietuviams. Tai va, tai paaiškinai reiškia. Ok, o ką čia reiškia? Kodėl ta nei viena iš raidžių nėra V, vaidis... Bet čia gali reikšti victory. Nu, gerai. Gerai, ką čia reiškia šitos raidės? Čia yra mano tėtis, čia yra Vaidis. O gerai, ar galiuoju, koks tavo tėčio vardas? Sigitas. Sigitas. Vaidis, Ilze, Jolanta ir Guoda. Tai mano mama ir mano sesė. O ar nėra kitų šeimos narių, kurie dabar piks, kad neatsidūrė ant lapelių? Ne. Kaip, pavyzdžiui, Vaido tėtis? Jo, jeigu devynetos, kodėl jis neturi lapelio? Kur čia savo? Koks tavo tėčio vardas, primink? Povilas. Kažkas tarp Povilo ir Marius. Šventas vardas. Šventas. Nėra ne švento vardo. Garantuoti. Visi šventi vardai. Tai aišku. Šventas Džizėjus. Tikrai yra. Ananasų sulčių globėjas. Žinai? Vliau, kaip taip išėjo toks net. Net labai jėga. Gerai. Dar išminties, senovės išmintis byloja, kad jeigu eini į Lidlą, visą laiką turi naudotis programėlę. O taip. Teisybė. Tikrai taip, o ne? Ar žinojat, kad kiek dabar Ilzei metų? Jei 2,5 bus. 2,5. Ar yra pas jai dabar tas dalykas? Aš girdėjau, kad yra tas vadinamas Terrible 2 ar kažkas tokio. Taip. Išbalsuosit iš chatos, ar kas yra galės taip jėgsi? Gentis tarė savo žodį, užgesinsim laužą. Ant klaustuko dabar, bandomajam laikotarpį sėdi. Okay. O kodėl, kuo tai pasireiškia tas Terrible 2? Norite pasakyti? Ne, prašau. Terrible 2, tai tipo, mėgina labai ribas. Labai ribas mėgina vaikas.
Taip daro prieš tave? Jo, jo. Ar žiūri, ar švinčins, ar ne? Kas yra ribų bandymas? Nu, tipo, žiūri, ką gali daryti, ką ne. Žinai, tas legendinis video yra, kur kažkia mergaitė nori atsigerti to gėrimo ir tipo, no. Ir nai. Ai, jo, jo, kur grįžo mergaitė, to surasi. Ne, ir vis lai, nu, tipo, žiūri, kiek tu leisi, ir jeigu išleisi ant galvos, tada ir atsiranda tie, tipo, vaikai siaubūnai, ne, laida kažkokia būdavo. Ir labai mėginasi, tipo, riba. O kaip sustabdyti vaiką? Tiesiog, nu, neleidi, kalbės ir, nu, tipo, turi laikytis tvarkos. Pavyzdžiui, visi turi, tipo, laikytis tos pačios tvarkos. Jeigu darželė yra tokia tvarka, pas mus yra tokia tvarka, tai, tipo, kai nuvežiu pas senelius, jie turi irgi mėginti laikytis tos tvarkos, nes jis mėgina manipuliuoti labai žmonėm visą laiką. Gerai, žiūrėkit. Įsijungiam Stock Baby foto. Nu va, vaikas, ne? Bum. Gerai. Va. Gerai, va, vaikas, ne? Aš dabar esu, aš jūs palikot Ilzę man, įsivaizduokit, kad čia yra jūsų vaikas, ir Ilzė bando ribas mano, ne, ir jūs esat už stiklo. Šiaip ir panaši visai. Ir jūs negalit nieko, taip, labai mielas vaikas, kaip ir Ilzė, tai jūs negalit nieko man sakyti garsiai, jūs man galit tik tai rodyt žemiau, arba tipo zaibės, arba blogin. Kaip ir Interstellar daužiau į ateitį. Ir jūs man pasakykit, ar aš dabar gerai šnekuoju su Ilze. Gerai. Ilze, negalima namuose čia yra dėdės Dominiko žolė ir, okay, ir jos valgyti negalima. Aš tau parodysiu, kaip ją susisukti. ne, neparodysiu. neparodysiu. Okay, aš tavo tėvam tave atiduosiu tada, kai jie sutiks išmokėti išpirką. Viskas ok. Nu, tai va, kaip man sekės? Super. Labai kas man patiko, tai tavo balso tonas. Nes tu labai ramių balso tonų šneikė. Ir pažiūrėjai... Jis tiesiog, blėt, psichopatą vaidina. Ilzė, taip negalima elgtis. Return the slap. Jo. Oh my God. I'll suffer my curse. Tai, Ilzė dabar yra tas terrible two, mane. O žinot, kiek metų yra Lidl programėliai? Terrible one. Ne terrible one, amazing one. Įsivaizduoji, tu per metus pagaliau gali appsą padaryti. An kiek yra su... Aš nesu... O kiek appsą metais? Žmonių metai, kiek appsą metais yra? Įsivaizduoju. Ten, kaip 15 turi būti. Jo. Tikrai nėra, kad daug išgyvena appsą metus. Jo, jo. Jie, nu, tai buvo gerai. Appsai yra kaip vežliukai, paleidė ant kranto ir daina ir vieni tam... Ir atgal į New York'ą eina, nes ten šviesa paleidžia Lidl appsą, o visi kiti tie, kur tipo, pagal Nicolo Cage'o filmus žiūri ar dating žmogo, juos tiesiog suėda, visus paukščiai nusineša ir panašiai. Įsivaizduokit, Lidl appsas yra dalykas, kuriame yra įvairus, galima žaisti įvairius žaidimus, ne tai, kad gaming kažką tai, bet gali dalyvauti žaidimuose su Lidl. Laimės ratą sukti. Jo, jo, gali tokius dalykus daryti, ar tie, pavyzdžiui, laimėti prizus visokius, apie kuriuos mes šiek tiek vėliau pašnekėsim. Jūs kaip žmonės, kurie vedasi vaiką į parduotuvę, kokių norėtumėt options, kad būtų dar Lidl programėlį? Man atrodo, kad turėtų būti... Pasakė jis damušęs bokalą. Man atrodo, turėtų būti koks nors, tipo, Arvido Sabonio sudrausminimo video, žinai? Gal dabar, kai 2,5 neveikia, bet jeigu tenais 6 metai vaikui ir jisai... Aš tai galvoju... Motėjukai. Stok. Aš tai galvoju... Sabonis taip sako? Motėjukai. Nu, blėt, biškai pažemint balsą reiktų. Gerai. Gerai, vaiko sudrausminimo, bet tipo Sabonis vidu būtų. Ir ką, tai gerai, atsuko į Ilzę ir ką norėtum, kad pasakytų Ilzė į Sabonis. Stop. Hammer time. Gerai, Sabonis sustabdo Ilzę. Kokiu dar galėtų būti? Aš manau, kad galėtų būti, kad tu įvedi, tarkim, kaip kažkoks, ką tu turi pastaryti, kaip planas, pažiūrėj, apsipirkinėjimo su dvimečiu ir tau iš karto sumeta vos ne planą, ką po ko, kaip greitai daryti ten, kokį skirelį nuėt, ką pasimt, nu dažnai, kad tas greitas apsipirkinėjimas, kad tau padėtų, nes kai tu atini per to net ir žinodamas, ko tu nori, bet šalia tavęs reikia vaikas, tu viską pamiršti, ko tu atėjai, o čia turi tokį kaip ir... Grietinę pamiršau ir jo, jo, čia turi tokį tipo planelį, kur maždaug apsipirkinėjai su dvimečiu ir tau, aha, ten reikia sūrio, ten mėsos, bla, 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 ir tu tiesiog visur šoksti. Kaip Pekmanas, pakam, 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 pakam. Šiaip žiauri geras Lidlo appso išplanavimas, su kokio amžiaus vaiku arba su kokiu žmogumu atėjai parduotuvę, tam, kad vaikas neprašinėtų nesąmonių.
tipo, kur turi eiti ir ko reikia išvengti. Jo, kur apeit saldainius, guminukus, nes pas, nes pas jos yra tie, žinot, man būdavo, tie užeidavo, tiesiog, užeinu į Lidlą šiaip visiškai natūralios būsenos, ir tas kiberas guminukų, žinai, šviežių, ir kur tiesiog valgia juos, tuos visus šokoladus, ir kaip šitus aplenkti. Pampersai, dantų šepetėliai, šaldyti dalykai, ir viskas. Brokoliai ir jo. Out. Ja, tai šitas būtų tikrai labai geri trys dalykai. O taip pat, žinokit, Lidl yra labai fainas dalykas. Lidlas metų proga savo programėlėje turi labai fainą žaidimą. Tai perkat bent už 20 eurų, už 20 €, liaudiškai tariamą jį, ir gaunate prisijungimą prie žaidimo. Gaunate, nuskenuojate čekį. Bilečių. Jo, į tą programėlę ir tenais aktyvuojate. Ir kuo daugiau turėsite tokių tų bilietukų, tuo daugiau bus šansų laimėti, nes tuo daugiau turėsite bandymų. O ką galim laimėti? Tai bus galima laimėti, netgi 200 žmonių laimės 10 eurų vertės Lidl kuponus. Tai... Nu tikrai, nu nesimėto tokie dalykai. Tiesiog gali nueiti apsipirkti ir turėti savo visą laiką poranką. Nu čia, nu tiesiog tu gauni pinigų, žinai, apsipirkti. Gauni pinigų už nieką, jo. Taip. Taip pat du žmonės laimės iPhone 13 Pro ir rugsėjo 27 dieną bus renkamas žmogus, laimės elektra varomą Mini Cooper SE automobilį. Tai aš jau pasilgau tų laikų, kai žmonės mašinas dalino. Žinot, nes mes, kai kai radijoje dirbom su Vaidžiu, man tiesiog susiplakė visas sakės, mes, kai su Vaidžiu dirbom radijoje, buvo blogiausias prizų etapas. Mes išėjom iš karto motorolerius, katerius dalino, visa kita. Ten dabar Timūras, Zipas mašiną, man atrodo, jie atidavinėjo šią vasarą. Ir vat kažkaip mes praskipinom, nieko faino nebuvom padovanojo. O tai dabar... ką, kaklaskarės nepatiko? Taip, kaklaskarės, magnetukai ir kilpos. Tai gaudyti stirnom, tai viskas su Zipo šituo. Tai ir pagaliau vėl tas fainas laikas, kai gali laimėti mašiną. Tai spauskit nuorodą video aprašymę apačioje. Tenais persisiūskite programėlę ir dalyvaukite žaidime ir paskubėkit, bet aišku, programėlės neišsitrinkit, ten visą laiką akcijos, visokiausiai dalykai, skenuokit, žodžiu, su dievu. Vaidis kaip pila, magnificent. Vat, Kalnabilis taip džiaugsis tavo šituo. Bet tai taip reikia piltalo. Said no one ever. Tu UK, tai kaip piltum, nepriimtų žmogus bokalą. Aš žinau, nu, tipo, turi būti iki viršaus, bet tu turi suputuot, nes jeigu jis nesuputuojas, tu geri ir po to dachui ar augiai. Aš girdėjau šitą dalyką ir, tipo, atsiečia skrandyje ir dar visa kitas, bet, nu, ką aš žinau, gert alų ir neraugiat. Kur čia racija? Nori donukės, bet ne bečias, bet bečias nako, žinai? Ne. Mes čia dabar jau esam pasidarę po drinką nealkoholinį, tai aš manau, laikas sudaužti taurės už jūsų sėkmę. Jums pavyko, kad Ilzė kažkas įsivaikė. Taip, pagaliau. Jūsų pusę metų užtruko. Pusę metų sveikino. Ne, jūs chatą nusipirkot. Taip. Jau galima sakyti. Taip. Nenorėjom prisidžinksinti anksčių laiko, nes visko gyvenime būna. Taip. Koks jausmas? Žiauriai keista. Atrodo, labai džiaugiesi, bet dar kaip pagalvoji, kad, nu, kažkaip, kai aš asmeniškai savo asmeninio nekilnojamo turto neturėjus, kaip ir Vaidės, tai aš nežinau, kaip jam, bet man toks, mano, nu, toks, dar nelabai suprantyti galiu pasimti ir pis iš rankas sieną. Nieks nieko nesakys. Aha. Galiu tiesiog sulubę tokį pobulį. Tiesiog, ir nieks nieko nesakys, nes mano chata. My house. Pamėginkite jį. Pamėginkite. Kas bus jūsų chatoj? A bus tas tie iš akmenų grybai padaryti tokie, žinot, kur sodybose akmuo, baltas ir šitas arba metalinis vilkas bėgantis taip. Va. Kur tie blėt, takeliai kojom išsisukt būna, kur per smailiais akmenim eini iki prudelio, kur buvo karpis kažkada. Jo, buvo, jo, šitas koi fišas. Ar bus jūsų chatoj, kad du trečdaliai užtinkuoti ir galas aipochų ir plytos? Bus? In progress. Bet, ten šiaip viskas gražiai padaryta yra. Kaip gražiai? Labai gražiai. Nu, tipo, viskas labai tvarkingai. Jeigu, ar selas slėptųsi nuo VMI ten du mėnesius? ar išbūtų ten? Išbūtų. Tada tikrai labai gražiai. Tada... Išbūtų. Kaip jaučiatės gyvendami gražiai, nes Vaidis started from the bottom, kur gyvendavo, nuomodavosi su septyniais albanais vieną kambarį hostelio, su katinu miegodavo. Ne, šiaip žiauri, aš galiu ne vaidiškai ir ne klajumiškai pasakyti, iš vis šiandien apie tą senėjimą ir panašiai šnekam, bet aš dabar galiu pasakyti, kad aš
labai laimingas. Aš jaučiu niekad toks laimingas, nes jaučiau matos, ko gero iš mano veido, kad aš labai laimingas. Ir, nu, niekad tikrai taip nesijaučiau gerai gyvenimą. Nes, ką liko medį pasodinti, ne? Tipo, šeimoje viskas fainiai, su darbais viskas gerai. Ilzė sveika, graži, gera auga. Chata yra. Pasatas negenda. Ir rytojaus laikraštis, jau vaidis nutrenktas žaibo, žinai. Ir aš tikrai labai nuoširdžiai noriu pasidžiaugti, kad žiauri laimingas jaučiuosi. Na, džiaugiuosi už jūs, tikrai. Ir Berta, manau, irgi. Bertai betrūksta šikną prisipūsti, viskas, ir tada jau viskas. Šikna, lūpas ir papai, viskas. Atsiprašau, krūtinė. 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 Taip. Okei, okei. Ar turėsit kepsninę? Kažkokią, manau, jo, bet aš nemanau, kad ar naudosim? O tai ką jūs ten darysit? Ilzės pampersus deginsit? Dokumentus, žinai. Flipini kepi. Kai vaidžiu užėjai zajobą ir skirsiu su Berta, tai degins daiktus. Sąskaitos faktūras. Kaip pas bunkė kiemė. Kai jos daiktus degina. Plastikinės gėlės. Ai, palarim, tai buvo kažkas ten su blėt šašlikiniais to degis kiščio. Kur jo halatus kažkokius sukrovė ten. A, ne bunkus ten buvo? Ne, ten buvo kažkas krepšininkas. Visi, manau. Visi, skrepšininkai. Gerai, ar bus robotukas, kuris pjaus žolę? Be, apie šitą šiaip galvoju. Ar bus robotukas, kuris valys grindis? Grindų, tai manau, sen, kad visi, tai. Visur, kas bus, du katinai bus. O kodėl, o kas trukdo dabar? Nes ne mūsų būstas ir neleidžia su gyvūnais. Okei, okay. O kodėl du katinai? Kad vienam nebūtų liūdna. Sorry, kad paklausiau. Selė. Gerai, kas dar bus? Pavardinkit, pavardinkit, kas dar hatui. Nes kažkokių planų turit. Bus kažkoks menkeivas? Darbo kambarys vadinamasis bus. Mm-hmm. Kurio vaidas vienas tikrai negaus. Kuris sekmadienį tik dirbsi vieną kartą per dieną. Darbo kambarys, kur tipo, Ilzei nebus galima užėti. Aš žinai, ko vis laik svajau. Aš nežinau, ar tas turės ar ne. Aš labai vis laik svajau ir dabar bus, kur tipo lova ir tada ant sienos telikas. Ir tu lovai teliką gali žiūrėti. Niekad šito dalyko neturėjau. Aš dabar atsitempiau tokią tiesiog seną medinę dėžę, būtent ir ant jos pasistačiau. Ai ne, aš čia teliką atnešiau savo. Tai ne. Jau tai, iš namų viską tempė. Tai jau nebeturiu, ne, aš kaip narikas dabar partempiau viską čianais. Tai ne, lovo žiūrėti teliką yra pats pavojingiausias dalykas, nes tu patampi lovos bičių. Tu nebegali kitur žiūrėti. Tu ir šiaip nesužknisa, nes tu turi sėdėti kažkur ir nebepatogu. Lova yra visiškas, bet problema, kas atsitinka, lova patampa ta vieta, kur tu žiūri teliką ir ten nebesinori miegoti. Nes tu visą dieną ten prabūni ir po to, tu, kai tenais miegi, tu jau būni priprakaitavęs, tu visą dieną ten gulėjai, čipsus valgai, tu tikrai neįsivalgyti. Visi apie COVID aš neki savo. Ne, aš ten mano buvo yra dalykas. Yra taisyklė, pas mus lovai niekada negalima valgyti. Čia yra griežta taisyklė ir... Dėl... O kodėl? Ar trupinaičių į dindžiukę patenka? Visur patenka trupinių. Ir po to, šiaip tiesiog, nežinau, lova, man kažkaip atrodo, neturėtų būti tenai. Gal reiktų kokios pelytės, kad suvalgytų? Gal tiek to jau. Mes nuomavomės kažkada... Jau užtenka žiurkių gyvenime. Mes kažkada nuomavomės būstą. Pas pirmas mūsų bendras būstas buvo. Ir tenai kažkaip laukė... Žodžiu, senas namas. Taip. Ir tenai laukė tvarkė vamžius ir išjudino visas tos pažeminius urvelius pelių. Ir aš tada laukiausi. Ir aš atsimenu, gal trečią ryto jau tūliką atsidarau. Ir ten gal trys pelytės tolėtų. Su akiniais nuo saulės taip sulastomė. Jau, kur čia dviračio šau? Tai aš tokį isteriją pakėliau, kad naktį manęs tėtis važiavo pasimti ir vežiasi pas save tėvai į namus. Aš atsimenu, kad rašyti dalyką. Pasirodymas, man už dviejų minučių į seną Libertus skamina, išnešk tą per, aš nebegyvensiu jo, čia. Aš atsimenu, bet aš sėdžiu, aš klausau Toto Afriką prieš pasirodymą. Come track man away from you. Na. Atsisuku, Vaidas taip pasėdė. Sakau, kas yra? Ne. Berta varo pas tėvus nespelę pamatęs. Ir tipo, kur ten kažkas skambina, tvarko. Tu paniškai bijai pelių. Man, dabar, pavyzdžiui, man nebūtų baisu. Paleiščiau, va čia. Viskas okei. Tikrai nebūtų baisu. Bet aš tada kažkaip... Skamba kaip rubrika. Kažkaip sudėliau savo galvoj per tas kelias ten mikrosekundės, kad jeigu yra pelė, vadinasi, jinai buvo mano maisto, aš tą maistą valgiu, aš dabar užsikrėsiu, aš laukiuosi, tai mano vaikas bus ten koks, žinai, debiliukas. Ir tada buvo... Splinteris gimsės. Pelių raupą pasigausiu. Nu, man va taip atrodė ir dėl to aš sakė isteriją. Gerai, yra kitas klausimas. Ar aš esu blogas ar geras žmogus, jeigu aš neužmušau pelės, bet ją priverčiau užsimušti? Bet pini argumentas. Let me explain. Vadinamasis. <Yeah. laughs> Nu, blemba. Kažkai, ne? Kaip nebenori toliau nieko sakyti. Wow.
O kaip tu ją priverti? Žodžiu, aš padariau spastus iš kartono lakšto. Kartono lakštas, bliūdas ir vieną lazdelę valgyti sušį. Taip, okay. Aš antiek MacGyveris esu. Aha. Palauk, bliūdas, kas dar? Žodžiu, taip užbalansuoji, čia yra bliūdas ir čia yra ta lazdelė. Aha. Ir kai pelė čia valgo, ant šitos, kur lazdelės yra, tai jis sujudina ir bliūdas užkrenta, o tenais yra papačia kartonas. Ir tu buvo pakeli ir aš tą padėjau balkoną, buvo ketvirtas aukštas. Ir pelė iššoko iš ketvirto aukšto ir po to Berta ėjo į darbą ir pamatė pelę prie laiptą. Nekrenta čia nakritusi. Labai pataikiau. Šiaip labai gudru yra kartoną turėti po apačio ir kad nereikėjo to kad tipo braukt per parketą, kad trenktųsi į sielą, kad užmigtų, žinai, šing! Ir labai patiko labai patiko būta savininkės atsakymas į šitą dalyką. Paskambinu, sakau, pelių yra katiną pasiimkit. Tai valgykit. Tai kas yra? Bet ten buvo pradžiai po vieną pelio, o po to buvo po keturias, penkias ir, pažiūrėjau, naktį tiesiog girdi, kad jos aplink kažkur vaikšt. Visą tu bandai užmigti ir tu... Tai aš gyvenau su tarakonais. Pas mane buvo... Džiobutas, visiškai. Buvom, gyvenom Žirmūnų gatvėj su Visma, irgi mūsų pati pirma chata, ir joje buvo alkoholikų ir be mūsų. ir ten ta chata, kur man įkando bename moteris į ranką, visos tos istorijos, čia ta chata yra. Nu, kai aš pasakau tą istoriją, kur babas su ramentais patyja mane, man ramentai PTSD, vis dar aš pamatau tą aliuminį ir aš girdžiu, kaip man barška kaukoliai. Ir visi tie dalykai, kur degė ten tą chatą, kur po to buvo toks storas žmogus, kurio negalėjo ištraukti per duris, tai prapjovė balkoną jo ir jį negyvai ištraukė. Gaisrininkai, va toks dalykas. Tokiam leveliu. Jaučiu per žinias rodė. Ir čia buvo tik sausio mėnesis. Ne, aš šilta buvo. Tai ir buvo tiek tarakonų ir jie buvo dar... Ne tie madagaskariniai, tie, mm-hmm. kur lėti ir kur pagauni, bet jau pakankamai dideli ir greiti. Ankle breakers. Jo, ir tu tiesiog miegi naktį ir aš jaučiu, kad kažkas man ant kojos. Taip, ir aš galvoju, čia knopkė gal kažką. Mm-hmm. Bet bliamo, čia dar 2 metai, kol aš knopkę nusipirksiu, žinai. Aš dar bijau šunų. Aš dar šuns neturiu, pasirodo, ir tiesiog jaučiu, man yra per veidą bėgę, man yra, aš esu pagavęs, va taip, tarakoną. Mes esam purškė, mes esam vietas. Ką vis man šitoj situacijoje, kai tu atsikeli ir labas rytas su tarakono, blėt, koja? Mes nieko negalėdavom kviestis į chatą. Visus rūbus purtydavo prieš išeinant, visas kuprinės tikrindavo lauke tam, kad nenuneš tarakonų niekam. Mm-hmm. Nes tu jau tipo nešies kažkur kuprinę ir sako, aš užnešiu tarakonų kažkam. Mes, kai kraustėmės iš to buto, mes viską tikrinam, kiekvieną dalyką, kad jokio tarakono gyvenime tenais neatneš. Žiūrėjau, laptopą užkrepti. Išbėgė, taip, iš po visur, tiesiog įjungi šviesą virtuviai, tai turi tipo, visi tom skrybelėm 4, žinai, tie barbershopo kvartetas. I took a look at my enormous penis, žinai, štie. Tai va. Tai kiek laiko jūs ištvėrėt šitą dalyką? Ar iškart ieškojat, ar tipo toks? Ne, iš karto, ne, pragyvensim. Taip pigiai, mes pragyvensim tarakonus. Visiškai. Kiek tarakonai žemė yra? Aš pats tarakonas esu, tai man, aš tipo galėjau gyvent. Bet aš nebegalėjau gyventi tada, kai gaisras prasidėjo. Jau kai gaisras, ir aš taip žinau, kad mano šuo dabar chato yra vienas ir sudėgs gyvas ant parkėto medinio, sakau, okei. Ir tas butas, aš atsimenu, jo nuoma buvo 100 eurų. Ir, bet... Explains žinot, a lot. Žinot, kas tas butas mano buvo? Žinot, kai tu, vat Berta, žinos tikrai, tokį dalyką, kai varai per kokį, vat, kaimą ar mažesnį miestelį ir sutinki kokį kaimėtį bičą, kuris... Vis ir mūrizinų veidų, rankos šūdinas, smirda, bet žiauriai gražus. Žydros akis, veidos nugairintas vėjo, kur tu žiūri, visą, vat, I can fix him. Žinai, tas... Iš jo galiu padaryti žmogų. Žinai, tą tokį, kur tu žiūri, bet po tais gaurais yra kažkas. Tai va toks mūsų butas buvo, kur tipo, tu vaizdas į nerį buvo. Tiesiog neris visą laiką matosi, gamta visur, afigenai, ant kalno. Nu šakės, ten tu su tą chatą nugriautum, ten kažką pastatytum, tai ten būtų geriausias real estate'as Vilniuje. Paupys 3.3. Jo, taip, šalia stadionas, stotelės, parduotuvės visokios, viskas, kas tik tai tu nori. Žiauriai gražiai ir tiesiog visa chata supuvus, tiesiog viskas ten gyvena šituose...
pagalbinėse tuose, kur gaisrininkai varo bėgti, ant benamiai miega, bomžai kandžiasi, tarakonai, moteris su baltu bilietu gyveno virš mūsų, kuri vaikščiodavo po naktimis po šitą, po laiptinę, ir tai pasiemus peilį braukdavo per sieną. Ir tu girdi, ir pas mane buvo tokios duris, žinot, tokios, būdavo tokios muštos, minkštos, tai pas mane vienos tos muštos, minkštos, ir kitos buvo tos medinės, tiesiog paprastos, kur dvi užsidaro, kur vaikas galėdavo įstrikti tarp dekompresijos kambarys vadinamas. Ir jis, jinai, tipo, aš girdėdavau, kad jinai brauko su šito, ir jinai vaikščiodavo, jinai laukė nuoga užsitrenkdavo, dar visi kita laiptiniai. O gerai, kaip tau su tavo lunatikavimais tokioj vietoj buvo tada? Šalia kartu pėdė. Jis plečia skamba, kaip šitas galėjo iššaukti šitus dalykus, bent jau man. Kaip tu vis man teiti? Aš dabar galvoju, kaip aš Bertai tikinčiau, ir susakyti, bet 100 eurų moka. Nežinau, buvo labai, nu tiesiog, labai patogu, labai tingėjom. Ir mane visą laiką vis matravino, aš tipo, o aš ta žmogus, kuris nenori nieko keisti. Tai čia su Vaidžiu tas pats buvo. Aš irgi pirmą kartą pelės pamačiau, buvo spalio mėnesis, mes išsikraustėm, buvo sausis. Vaidis pelėjau maitina, taip, kaip juodavodis kalėjime žaliojo įmylė, yes. Irgi, bet aš nuo pirmos dienos sakiau, tai judam kažkur, einam, nu tai čia tuoj, tai čia gal dar pasikeis, kas aš jį pasižiūrėsiu, taigi žiema ateis, jom bus šalta, tai gal kur nors. Kaip tik į namus eina. Bet tokias va nesąmonės, ir po to man tiesiog trūko kantrybė, ir aš sakau, arba aš tada krausiusi pas tėvau su visu savo pilvu. Arba sakau, kažką darom. Ir tada jau, nu, aš ten per pykčius labai mes pykomės tuo metu. Bet rūbų nepurtėm. Nepurtėt, ne? Kad pelės liko. Tu nepurtėj, dėl to, kad mes turėjom išsikraustyt ir Vaidys išvažiavo į turą ir aš viena viską ten tvarkiausi ir dėliau daiktus. Aš prašau, kad dirbau. Ar pasikvietėt pelių išnaikintoje ir jis atėjo su tokiam timpom, su žaliais tokiais batais, tokia kepurė su tokiu dalykus ir su dudelė. Aš išvesiu visas jas žmūtų, nereiks vaikai naikinti. Septyni dar iš paskos. My name is the fiddler. Tai aš labai tikiuos, kad debė bus tokių dalykų ir labai faina šiaip viską pastarys. Bert, ar dažnai sakai Vaidžiui kokį nors... Ar tiesiai sakai dalykus, ar nori, kad jis tave suprastų neverbaliai? Dažnai. Aš šiaip esu toks žmogus, kuris visada viską labai tiesiai išviesiai sakau. Aš nemėgstu, aš nemėgstu labai to tokio, kaip pasakyti, eit per aplinkui ir nemėgstu dviprasmybių, tai aš pasakau taip, kaip aš galvoju. Aš niekada nekišiu savo nuomonės per prievartą, bet jeigu manęs paklausiu, aš pasakysiu. Tai aš manau, kad jam iš tos pusės nėra sudėtinga su manim, nes aš viską pasakau. Kokia nuomonė apie Izraelį ir Palestiną? Nu va, ir neverbalinė kalba. Ai, ką jūs suprantat, geras šia vairis. Ką jūs išmanot? Bet kas santykiai susiję, tai aš labai tiesiai šviesi viską pasakau. Aha. Ok, gerai. Tai jokios neverbalinės kalbos nebūna? Nu, vis tiek yra. Žinai... Gerai, biškai yra. Tai žiūrėk, tu esi dabar esi mūsų reziduojanti moteris. Ir tu esi atsakinga už visų moterų balsą šitoj laidoj. No pressure. Jo, no pressure. Tai žiūrėk, mes turim pasiruošę neverbalinių ženklų, kurių dažnai mes žinom, kas jie yra, bet mes nežinom, ką jie reiškia. Tai ar gali, pavyzdžiui, tai pašnekėkim pradžioje apie moteriškus, ar gali paaiškinti, ką reiškia resting bitch face? Tie, kas nežinot, kas tai yra, jeigu jis dabar įdeda ekrane resting bitch face'ą, arba prizumina Bertą. Va, čia yra resting bitch face. Ką jisai reiškia? Reiškia, jeigu tarp santykių, taip. Tai reiškia, kad grįžus namo, tau bus ragas. Resting bitch face dažniausiai reiškia, kad kažką tokio padarė arba pasakėjai, kur nebėra kelio atgal. Bet tu nenori vyrui. Bet tada tu nenori kelti dramos, nes galbūt supa aplinkiniai, žinai, ir tu nenori nejaukiai kitų privers pasijaust, bet tu nustai tą tokį veidą ir tu turi suprast, kad grįši namo, va tada tau bus. O jeigu kitai moteriai rodi resting bitch face'ą? Žinai, kaip šunys apsisioja savo teritoriją, tai o tas moteris? Resting bitch face ir aplinkė visą tą teritoriją. Kaip Saurono akis, taip supratau. Jo, taip pat nesiartink. Okay. O jeigu moteris nagliau dar eina, nes žinai, vat, tipo, bičas, pavyzdžiui, nu, vat, tarkim, nežinau, perženginėtume kažkokias ribas, a ne, aš ten prie tavęs atsiešau labai arti nejaukiai, tau ant kojos padėčiau, Vaidis man pasakytų, nedėk kojos. Ir aš, tipo, sakyčiau, ok. Jeigu sakyčiau ne, Vaidis tada pasakytų garsiau. Ir tada jau eitume tipo, į physical kažkada. Koks yra resting bitch face'o kelimas levelis? Yra, pradžiai, tiek... kur tu ramiai žiūri, po to tą tokį turi, žinai, kur jau akim nuo galvos į kožiūrį, bet taip pasišlikštėjimo, po to kažką pasakai. Ok, glosto Vaidžiui koją, jinai. Ir sako, labas, labai žiūri, jokinga.
Ir Vaidis kaltas. Peilį galandą, žinai. Čia kas dabar kaltas šitoje situacijoje? Aš tai labai paprastai. Paimčiau ranką ir patraukčiau tiesiog. Nieko daugiau neskaičiau. Tiesiog demonstratyviai... O jinai laiko taip stipriai štai. Ne, paimčiau demonstratyviai jo tos moters ranką ir patraukčiau ir viskas. Uh-huh. Ar sakytum jai kažką? Jeigu tu lygės tikčiau, pasakyčiau. O ką pasakytum? Tiesiog gerai, aš dabar esu jinai. Apžiuotų tūlikų ir... Aha, aš esu jinai. Aš skaičiu, ko tu čia parinus? Tu čia tokia kompleksuota, kad aš negaliu tavo vyrui paglostyti šlaunies aukštosios dalies? Pasiūlyčiau, gal norėtų ir bybį paglostyti dar. Taip. Čia that's the point. Čia toks ir pointas. galbūt apspjaučiau ją. Tikėtina. Galimai. Galimai. Okay. Gerai, o ką pažiūrėškia, kaip sakot, nieko man nėra. Užlaikas, nieko man nėra. Ar tikrai nieko man nėra? Neaišku, kad yra tas. Kai sakai, kaip šitą rebusą išspręsti reikia? Pergalvok per paskutinės 20 minučių, ką padaryti. Gerai, supratau. Vaidis tiesiog čiupa vairą. O kodėl mes turim galvoti? Kodėl nes jūs kažką prisidirbo. Ir kartais tiesiog tau būna net nejauku pasakyti kažką. Kad, vat, arba tu o kodėl aš prisidirbau ir tau nejauku pasakyti? Nu, bet tu žinai, nežinai, kaip perteik tinkamai. Žinai, ir tu tiesiog, nu sakai, niekur. Tu nori, kad dėl tavęs pasistengtų. Kad dėl tavęs pasuktų galvą. Bet jeigu tu nesupranti, o kaip pasukt galvą, jeigu tavo... Treniruoti reikės. Tavo gyvenime niekada tai nebuvo problema. Tai nu, kaip tai gali dabar būti problema ir tu pirmą kartą susiduri? Tai tiesiog, tu atsisėdi ramiai, pergalvoji per paskutinį gerai pusvalandį, ką galbūt galėjai padaryti ne taip. Ir pats pada eik ir sakyk, aš suvaizduoju, blėt, mes mieloji, brangioji, aš manau, kad galbūt aš tą ne taip padariu. Arba, na, ir blėt, išsiduodi keturis dalykus, kurie nebuvo. Ne jo, šiek... tu tiesiog pro visus praeini. Nes aš čia ne jum padėt noriu. Man tas turi padėt, mes bandom. Man tas sėdėk apgalvoti, aš iš karto įsivaizduoju, blėt, kaip per 6-0 milijonus tiesiog į internetą, na, žinai, minutę turėdavo ir saitą. Neužkrauna per 30 sekundžių. Nu, gerai, per senas nakas. Labiau dėmesingi, aš manau. Gerai, o tai gerai, įsivaizduokim, aš esu bičas ir aš visą gyvenimą su bičais sėdžiu ir mūsų bairė yra tokie, kad ten, nu, tipo, nu, tipo, bičai, tu varai viens ant kito daug. Panas irgi varo, bet ne taip. Uh-huh. Ir, bet, tipo, tu varai ir aš pist ant tavęs pavarau, pavyzdžiui, ne? Nu, tipo, jūsų vaidžių santykiuose jis ant tavęs pavaro. Bet jis visą gyvenimą varė vienas ant kito su biržais ir tai buvo normalu. Kaip jis gali pagalvoti į tą momentą, ar tai blogai, ar tai gerai, jeigu jis neturi aparato tam? Nu, jeigu jis visą laiką leido tik su tais biržais ir neturi jokio pašalinio socialinio gyvenimo ir nežino, kaip apskritai sociumas veikia ir funkcionuoja, tai tada su tokiu bernu vis nereikia prasidėti. Nu, bet biržai nuo kažko pradėti. Tai vis tiek tu kažkur esi darbuose, dar kažkur, kur supranti, kokios yra ribos ir kaip tu turi approaching žmogų. Bet jeigu tu esi idiotas ir tu tik tarp savo tų galvijų leidi laiką, tai natūralu, kad tu neturi. Va tokį, va tokį. Tu aš cigarą užsidėksiu, užsidėsiu. Tai tada labai yra natūralu, bet aš manau, kad vis tiek kažkokios gairės galvoju, jos vis tiek yra. Ir jeigu tu ten sėdi, sakai, kad o, ten pilvas tavo storas pasitarė, atsiskai savo panariai tą patį padarai, tau turi kikint smegeniniai, kad nu nereikėtų tavo panariai, nes apskritai, pažiūrėj, aš moteris būdama, aš šiaip žiauri kompleksuotas žmogus esu. Aha. Jeigu mane netgi nufotkina, ne iš tokio kampo, aš pradedu parintis, kad aš čia stora, negraži, tragiška, mano veidas kaip arklio, aš labai parinas dėl to. Tai jeigu man you and me both, girl. Girl. Ir pažiūrėj, jeigu Vaidis o tokį, va, tipo, iš autovos net ant tau paimtų, nežinau, oi, kokia, žinai, ir man tokį. O tu darai taip, Vaidis? Aš prisiekiu, aš 2 savaites negalėčiau valgyti. Aš priečiau ant tiek užsikompleksuočiau, kad aš bijočiau šalia jo valgyt, aš visai galvočiau, kad aš esu perdėtai negražis, ar aš, nu, dar už, tai va, tas ir yra, kad, nu, tu turi jaus šiek tiek tą tokį su kuo tur, kaip tu bendrauji. Ok. Tai žodžiu, bičai tiesiog nesupranta. Nešnekiai. Šitie du panašus, tu išrink valgyt, man va, tas blė, pats. Šitas yra. Va, šitas. Tai tu išrink valgyt, man tas pats. Jūs tik yra... pasakyk, kad jūs irgi kovoja dėl šito dalyko. Senė, čia yra pagrindinis mūsų pyktis. Žinai, ką aš pradėjau daryti? Aš pradėjau tiesiog gamint ir nebesiklaust. Aš pagaminau. Ir aš padarau 7 iš 10 gerus, ir kol reitingas yra teigiamas universitetiniam, tol I'm good. Tol nebūna to, žinai. Tai tada viskas gerai. Kodėl yra tu išrink? Nes mes nežinom, ko mes norim kartais. Ir šiaip faina, ir žinot, kad ko jūs norit, kai su jumis bendraut reikia? Jūs nežinot, kokių bulvyčių norit? Žinai, kartais tiesiog yra faina, kai už tave nusprendžia šiek tiek. Vat maisto atžvilgiu. Nes tiesiog atrodo ir
Bobas, nu davai, gerai, sakyk, sakyk. Nes važiuoju, mes su važiu visą laiką šitą turim, kur jeigu norim užsakyti kažką ir jisai sako, nu tai išrink. Ne, aš sakau, tu išsirink vietą, pasiimk, ką nori, aš surasiu, ką valgyti. Nu, taip, man nėra problemas. Jo, lengviausias bet, dalykas. Žinai, jeigu tu taip sunkiai renkies, tu ir išsirink. Bet žinai, kad problema, su, atsidaro, su pavyzdžiui, apse, ne, atsidaro ten tą restoraną ar kažką. Čia nieko nėra, kas man patinka. O aš, kai kažkartas taip sakau. Kiekvieną kartą, kai aš noriu, pasim načios. Jeigu tu ten... Jeigu ten neskanus burgeriai. No. Kas yra fair point, jeigu valgi neskanus burgeriai? Nes yra vieta, kur man patinka šitien načios, nes ten supliešta kiulieną, žodžiu, visas man labai... Aš mėgstu. Taip. Kas realiai pasigamint namuose užtruktų 10 minučių, bet aš laukiu valandą. Nu, jis plėšta kiulieną per 10 minučių. Ne, turiu minį, kad jeigu... Gerai, gerai. Davai, nekreiptų į dėmesį, viskas, nu pasakok man. Tai va, ir tada jis sara, čia nėra nieko skanaus. Sakau, gerai, ko tu nori sušiu? Ne. Gerai, sako, ko tu nori? Kebabo. Nu, aš nenoriu kebabo. Nu, nenoriu aš tų kebabo. Tai kodėl klasiko aš noriu, žinai. Uždės, kas nors mimsą padarys, Berta apie santykius su vidurio rytais. Nenoriu aš tų kebabo. Kas yra tarp sušiu ir kebabo? O, oh, fuck. Man asmeniškai visą laiką sueina dažiausiai. Europa? Korektiška. Va tokia, va, ne? Jau čia nežinau, ar teisingai geografija. Visiškai neteisingai, bet jėkingas varu. Gerai, tai... Nu, pažiūrėj, man visada sueina burgeris. Praktiškai man visada pataikys, jeigu paimsi man burgerį. O tau vaidi? Arba makaro. Makaronai, o aš toks šrankesnis. Tu išrankesnis. Tai tu išrankesnis esi santykis. Aš manau, aš kas maiste jo. Įvairiau. Kas yra įvairiau? Tipo, vieną dieną nori šaltibarščių, kitą dieną sušio, bet Berta su streponu. Koks yra? Su apsidėjus ateinu. Prie skoniuką reikia gyvenimą. Jo, kas yra? Gerai. Įvardink savo 4 dienų valgymo ciklą. 5. Kas tau būtų pakankamai įvairu? Tipo, per 5 dienas skirtingus patiekus? Jo, 5 days of eating. Nu, tai gerai, pirmą dieną gali užsinorėti kažko labai lietuviško. Tai šaltekų, cepekų šaunio. Berta, pavyzdžiui, nei šaltekų, nei cepekų nevalgo. Berta turi labai, kaip ir tu, realiai turi selective dalykus, kuriuos labai valgo. Tai tipo, nachos, burgeriai, yes please. Makaronai. Tipo, makaronai, bet kurią ryžiai, dieną. Normalus maistas. Bet man, pavyzdžiui, būna, aš užsinoriu tenais, tarkim, kaip vadinasi dalykas, ramena. Bertai ramenas yra tiesiog koinės vandenį išmirkytos. Nu va taip, jis man sako, aš valgau, ten man miso sriubytė, duok. Tai taip, noriu azietiško maisto, tai ten sushi ramenas, ne, lietuviški, džung, pizza. Labai skanu pizza, be ananasų. Kičiau su ananasu valgo. Girdžiu pykti irgi kažkur tai, okei. Okay. Nes man skani pizza su ananasu. Netgi jeigu per pusę, per pusę ėmė su, ir vis tiek ant mano blėt salėmio ananasas numestis. Jo, vis tiek turi peržengti. čia yra peržengta. Pizzų užsienio politika neveikia pasienis, normaliai. Reikia tą koncertinos dėti, ar kaip ten vadinasi. Nu, ta ties 4 dieną babkės baigės, nes kiek galima užsakinėti ir kiaušinius verdės. Jo, ta sėdi, kur penktadienį sėdi ir jau viskas nebereikia užsisakinėti. Pažiūrėkim, kas yra tunos kardinė ir kiaušiniai. Jam, aš koldūnų. Žinai, kas yra tie gruziniški koldūnai, kinkali vadinas, yra kas pakeitė mano gyvenimą. Amazing. Darysim tave kinkalių veidų. Vat, ieškosim partnerio kokio, kas kinkalius pardavinė. Ne, nieks nebepardavinė. Gerai. Bliamu, kažką norėjau sakyti. Va, kai pradėjom šnekėti apie maistą ir sakai... Mes kaip ir norim, kad jūs pagalvotumėt, mes nežinom, ko norim. Vat man atrodo, kad sunku yra būt moterimi ir sunku yra būt su moterimis. Nes jūs nežinot, ko jūs norit. Jūs norit bad boy'us, kuris jūs pamėtytų kaip šapelį, bet kartu jūs aš pati pasidarysiu. Jūs norit uždirbt ir viską ir turėt, bet kartu ir būti gležnos. Jūs norit, kad atidarytų duris, bet ne tiek stipriai, kad atrodytų, kad jūs pačios jų negalite atsidaryti. Ir toks visą laiką, ko jūs norit? Ko jūs, pasakyk, Berta, ko, what the fuck do you want? Taip, jeigu papunkčiui, tai bad boy yra reikalingi tik iki kokių, nu, kokių 2-3 metų, nedaugiau. Po to, kai tu jau taip, kaip žmogus normalus pradedi funkcionuoti, bet boys, tu pradedi
viską mąstyti labiau logiškai. Nes bad boys to atrodo ok, ten, kai tau 17-18, galbūt turi ten kokią mašiną, BMW kažką, žinai, čia išnikini iš namų ir panašiai. Tada, kai tau jau yra kokie 23-24, tai natūraliai tu ar ten diplomą turi, arba kažkokią karjerą startavus, ar dar kažką. Tau supranti, kad tu nori bent jau tokio, koks yra lygiavertis tau. Tai tie bad boy, dažniausiai bent jau iš mano aplinkos, kurios aš pažinojau, jie aukščiau tos lyvos savo ir nepasiekė. Uh-huh. Jie tokie ir pasiliko. Tai gaunasi, kad tu jos tiesiog išaugai. Slyva yra mašina. Aš tai supratau, tik vėliau supratau. Bet aš... Ir tu jos tiesiog išaugai. Ir tau tada pasidaro įdomiau ne tas bad boys, bet galbūt tas koks nors žinai gykas, kuri, iš kurio galbūt ten žvengia. Vaidas. Būdama ten kokių žinai 15-16, nes jam ten kompas įdomiau negu baliai buvo, bet tu matai, kad žmogus išprusęs, įdomus, išsilavinęs, pasiekęs ir tu daugiau jame matai potencialų. Mhm. Tai aš manau, čia tas dalykas yra. O pas jūs nėra to, aš atsimenate Modern Family epizodą, kur pas Sofiją Vergarą grįžta jos buvęs vyras su man motociklo pas sūnų. Nėra kokio, kur tau parašo vis dar, je, Berta, kas tarp mūsų nutiko? Būdavo. Dabar kiek mažiau, bet anksčiau būdavo. Ir ką jam atsakydavai? Atsakydavai vapšie kažką? Ne. Ne? Ne, nu. Bet smagu gauti šitą dėmesį vis dar. Man jokio skirtumo. Aš ir nereaguoju absoliučiai. Bandau matyti. Žinai, kodėl? Dabar žiūriu, ar nuo to eina infraredo spindulė. Neina. Ja. Todėl, kad tiesiog tai yra, aš nieko bendro su tai žmonėm nebeturiu, manęs jį nedomina. Aš tam ir tiekėjau, nes aš žinau, kad čia yra mano vienintelė meilė ir vienintelis vyras, kuris man yra įdomus. Šarielo išmoktas. O bet smagu vis dar vedusiai gaut dėmesio nuo kitų vyrų? Šiaip visai faina. Tikrai neskaičiu. Yra smagu, kai tarkim... Noris būt norimai, a ne dar? Nu, toks ne tik, kad norimai, bet malonu, kaip pavyzdžiui, tarkim, tu tarkim, šnekėsi, kaip aš pavyzdžiui, ne, konferencijos ir tu matai ten po to tave kalbina. Ir, pavyzdžiui, kai tarkim, bando atspėti ten amžių, pavyzdžiui, taip. Ir prašauna. Tai malonu yra, nes reiškia, tu kažką su savim prisižiūri. Čia specialiai. Tiek to, bet iš esmės tu tą dėmesį aišku smagu yra gauti. Ir, pavyzdžiui, netgi jeigu kokie ten, nu, padoriai tą dėmesį, kokie panavaidų rodytų, tai, nu, viskas yra gerai su tuo. Viskas o kas yra padoriai rodomas dėmesys? Komplimentą pasako, pavyzdžiui. Bet Vaidi, tavo ten... toks gražus bibys. Nu, kad... Bet bičiam komplimentų nieks nesako. Jo, bahuram nesako komplimentų, nėra komplimentų. Nu, pavyzdžiui, man pano sako Vaidui skirtus komplimentus. Kokius? Nu, tai tavo, ne man sako. Gerai, ne, kokį tau pana sako apie Vaidus? Kad Vaidas su metais gražėja. Man tiesa, man nepažįstu. Blet, man šitą melagystę jau nepatinka. Jo, aš pripažįstu. Visos, pavyzdžiui, panos, taigi mano draugės, visos iki vienos tą patį savo, kad Vaidas su metais dar vis gražės. Bet tu jautiesi tada, kad tu nori turėti vyrą, kuris vis dar patinka kitom. Va, kodėl sunku būti moterim. Tu nori vyro, kurio kitos moteris nekabina, bet jo nori. Nes jeigu tu turi vyrą, kurio kitos moteris, supranti? Aš suprantu. Nenori, tai jis tada tu vaflis atrodo. Ir aš čia ir kalbu biškį apie tą, bet buvo, nu tokį, tau reikia vaisingo raudonkraujo už rankytas dukrytę laikančio vyro, bet kuris, tipo, dar, tipo, turi, nu, biškį, bet gali už plaukų patem, žinai, kai reikia. Aš suprantat, kad... Apie šitą aš suprantu. Ir va šitose ribose vyrai ir pasimeta, nes tu nesupranti. Tu kur čia yra ta riba? Jo, ant vieną račio balansuotas. Jo, tu visą laiką balansuoji ant tai traupą. Bet taip ir balansuosi, nes tikro vieno atsakymo jo nėra. Tame ir čia yra didžiausia problema, kad vieno atsakymo nėra iš tos dalykos. Jo, sudėtinga. Bet sakau, su amžiom keičiasi tavo prioritetai, kaip žmogaus. Vairis ieško dar nealkoholinį cipilą. Ir keičiasi tavo prioritetai ir keičiasi tavo ir mąstymas. Tai va čia yra lygiai tas pats. Ir vyra, manau, lygiai taip pat. Tu vienu metu nope. Ten... Nada. Aš įsivaizduoju, kad yra laikas, kai tu ten, būdamas vyrus poksai, tas, kurios atrodo ryškiausiai, labiausiai ten aptimčiausias drabužiais iškirtėm ir panašiai. Nes tu jose matai tokias, žinai, pupytės, bet po to, kai tu šiek tiek bręsti, tu nenori, kad tavo moteris būtų, žinai, visiems per daug atvira. Tai tas automatiškai tas ir grožio standartas biškai pasikeičia. Nenori, bet čia gal labiau yra kompleksas turbūt. Tu, nu, ne kiek kompleksas, nu, yra riba, jeigu tu klitra iškritus, nu, tai tu aišku, kad... Šulės. Ir aišku, kad jau nebe, nu, tipo, nu, šiaip nezėba. Bet šiaip, tai nu, tipo... Jeigu kažkaip nieks nežiūrė, tai irgi, žinai. Nu, tai aš apie tai išnieku, kad, nu, tai irgi nori tam sveiko balanso. Tai ta pati, taip, buvo. Tai taip, sveiko to balanso, tu nori, kad tavo moterim galbūt žavėtųsi, bet per jos niek nelystų. Jo. Look but don't touch, kaip saulės akmuo. Tarp sušių ir kebabų yra
sumuštinis su lašiša. Vaidys, pabudo. Sumuštinis su lašiša. Su lašėja lašelinė. Su lašėja lašelinė pagaliau. Važiuojam. Gerai, o Vaidys, pavyzdžiui, tu sakėjai šiandien, kad jūs važiavot mašinai ir Vaidys nekėlė konflikto, bet tu rodėjai fokus, tipo. Ar tau trūksta iš Vaidžio, kad jisai suramentų išeitų ir padaužytų bičui į šitą? Toj pačioj akimirkoj, kai pats pyktis kyla, jeigu aš norėčiau... Jeigu tu nejudėsi, jis tavęs nematys čia. Aš norėčiau, bet po to, kai jau, tarkim, šiek tiek, žinai, nusiraminė, aš suprantu, kad tai būtų kvaila. Bet tuo pačiu momentu aš norėčiau, kad jis atsisuktų ir tokį gerą, žinai, gestą parodytų. Ir nuvažiuot, bet aš žinau, kad tiesiog toj situacijai nebuvo reikalinga ir aš pati truputį persistengiau. Vaidys, kai toks ne konfliktinis, tai šiaučiu šautų kokį 13 amžiaus tokį, žinai, kur... Pirštinę mestu, dar kažką, tai... Okei. Tai mašinoj, tu sakėjai kažkaip esi nervuota mašinoj pasidarė labai. Jo, aš labai nervuota esu vairuota, bet aš esu ne tai, kad žinai, kad ten psichopatė lakstau. Bet aš esu nervuota mašinoj tiek, kiek mane erzina kitų žmonių netidumas vairavime. Aha. Aš dar esu klevukas, eina mano 2 metai, ir aš nesijaučiu tokie, žinai, super vairuotoja. Tikrai, pakankamai mano save vertinu realiai. Ir aš, kaip pažiūrėjau, važiuoju skubu, tarkim, į darbą arba kažkur, ir aš matau, kad įsijungia žalia šviesa, ir pati pirma mašina sėdi, ir tu supranti, kad viena mašina galėjo pravažiuoti, antra, tik tada pamato ir tu pravažiuoji, ir tu esi būtent ta mašina, kuri lieka stovėti prie raudono, tai aš noriu tada tą vyrą arba moterį ištraukti iš mašinos ir atspardyti. Uh-huh. Bet aš to nedarau. Ne, tai faktas, ką tu tai... Aš tik galimai. Man labai patikdavo, kad Berta dar kai nevairauja, nesprasdavo, kaip veikia eismas, ir tiesiog kiek... Tai važiuok, dar tik tai sekundę, raudona dėga, ko tu nevažiavai, tu durnas esi ir aš... Jo, tu, aš vairuoju. Taip, tu pripratęs su dviračiu važinėti. Pasiema mano pypsi, paspaudžiai mane, atsisika žmogus ir aš... Jo. Vaidi, fas. Tasai va šitas yra. Sutvarkyk, Vaidi. Būdavo, be, pasiema ir tiesiog bam, čauna ir... Vaidi, vairuoju, aš per pypiką. Per pypiką tau. Aš turiu reaguoti. Nu, ir reaguoti. Vaidi, reaguo kažką. Tai, bet tu supranti, ką nors apie mašinas? Nelabai. Nelabai, aš irgi nelabai. Kad... Kiek tu Vaidas iš 10 supranti? Aš tik kokį 7 iš 10. Septynetus iš 10, tai čia normaliai. Tai tu šruoti jau susišneki, ne? Ble, jau žinau tą kalbą. Okei. Okay. 200 reiks mokėti? Gerai. Aš paskambinsiu garažą, ten bus pigiau. Gerai, tai kadangi mes tokie visi esam, per mus 3 išdalinus visus Vaidžio mašinos supratimą, nesigautų vienas įgalus šroto darbuotojas, turiu jums klausimų, pagal kuriuos turėsit pasakyti, mašina yra senesnė ar naujesnė už tam tikrus metus. Ar duosi metus, ar mums reikia spėti jo, metus? Jo, ir aš turėsiu, ne, aš jums pasakysiu laikotarpį arba grinai metus. Ir turėsit pasakyti, šita mašina yra naujesnė už tai, ar senesnė už tai. Gerai? Let's go. Davai, važiuojam. Čia yra PIL P50. Girdžiu tendenciją. Ar tai yra senesnis, ar jau senesnis už 6 metus, ar naujesnis už 7-8? Aš sakyčiau, senesnis už... Už šito 6? Aha. Kaip tu manai, Vaidu? Tipo, ar yra senesnis už 6, ar naujesnis už 7-8, ir vienas iš to atsakymo yra teisingas, bet tarp 6 ir 7-8 nebuvo jo. Taip. Lukatūs vėl sarmininkai. Taip. Aš sakyčiau, kad čia, Berta, tu su istorija draugauji? Šaltas karas kada buvo? Po antro pasaulyje. Aš sakyčiau, kad jos draugė palaikino tavo fotkę. Jau, tada buvo šaltas karas. Aš sakyčiau, kad čia, man atrodo, kaip tokia... šalto karo psichozė, kur mėgindavo belenką daryti, kad tipo... Moteris, ir jūs galite vairuoti. Štai jums maža mašinytė, kurią galite pasistatyti prie namų, prie parduotuvės, prie gimdyklos ir panašiai. Aš sakyčiau, kad yra... Jas galite vairuoti net jūs, mielos damos. Senesnis nei šiam 6, aš sakyčiau. Aš žinai, kodėl taip čia aš tą patį sakiau? Dėl to, kad kėdė. Lempas, kažkaip... Aha, tikrai, lawn chairas vidui. Toks, kur tu gertum kokteilį. Ir nėra diržo jokio, man tai atrodo. 7-8 moterims ir jo ir nereikia. Jos greit nevažinėja ir jeigu žus, nieko baisaus. Taigi sakydavo, kad moteris negali greitais traukiniais važinėti ten 30 km, nes gimda iškris. Ja. Bet viskas moterims, jeigu gimda. Nieko sunkaus negali gelt, traukiniu negali važiuoti, negali žiūrėti saulę, nieko negali balsuoti.
Tai žinokit, tai yra 1.92 mašina. Teisingai, tai yra, nežinau, ar tai yra šaltojo karo psichozė, bet gerai, negali toliau. Pasakyti. Šitas dalykas iš Simpsons Hit and Run. Atsimenat, kur su Homeriu, kai pas degėlą nuvarydavo į chatą ir būdavo šitą mašiną. Wow. Ar tai yra... Kokia mašina čia yra, tu man gali pasakyti? Tai yra Firebird XP 21. Aš nenustepčiau, kad, žinot, buvo kažkada ta mašina, kur kirto garso barjerą. Aha. Ir aš nežinau, ar tikrai čia, bet ne. Aš norėčiau kaip futuristinis popiežius sėdėti joj. Bet nieks net nemato, kaip greitai. Kur, ir bandai pažiūrėti posūkį, bet punkt rankais tiesiog, nes negali galvos iškelt. Žinot, ko aš nenoriu gyvenime? Aš nenoriu iš mašinos turėti lipt va taip. Kaip iš karučio. Tai gerai, ar tai yra senesnė už PM 8, ar naujesnė už šiam trečius? Naujesnė už šiam trečius. Spėčiau, kad čia buvo žinai kelintų metų. 7.5. 7.5 ir 7.3. 1953 metų. PM 3 metai čia. Žinai kodėl? Wow. Nes jinai yra grinai va tas... 50s kosmoso susidomėjimas. Kur buvo, kur buvo tas filmukas Flintstonai, bet kosmosą. Jo, Jetsonai. Jo. Iš kosmoso atkeliauja ateiviai, jie ateina mūsų užgrobti. Ir čia grinai va tas va yra. Jo, priekį nuclear missile yra. Jo, priekį, žinai, ko čia trūktų? Čia trūktų ryklio šypsalas. Bet nėra vidrodėlio. O čia nereikia. Koks tau už tavęs tik lochai? Kai tu su šita važiuoji. Gerai. Tai kol kas nei vieno nepataikėm, va ne? Pataikėm, vieno. Pirmą pataikėm. Pirmą pataikė, teisingai. Nežinau, kas man davė. Wow. Su princesė Diana galimai. Su dirbo melynė, va taip einančia. Ji su šiuo Ferrari 512S Ferrari. Modulo. Ferrari. Ar gražiai vapšė tokia mašina? Ne. Atrodo kaip koldūnas. Atrodo kaip sumuštininė. Atrodo, kad atidarysi ir būt ar brodas į ekskursiją. Ir ten vidu į dešrą, matai tas raudonas? Vakumuoti toks kažkoks prietaisas, žinai. Taip. Vakumiuką. Taip. Tai ar šita mašina yra senesnė už PM 8, ar naujesnė už PM 5? Bet vis laik tas pačius metus. Nu, va, pavarėkit jūs. Aš sakyčiau senesnė. Moteris ar... Abidė. Moteris kaip vynas, gi. Ką? Aha, grinai. Tai kaip tu sakai? Naujesnė. Už šiam penktus? Mm-hmm. Aš sakau senesnė. Nes aš neįsivaizduoju, kada Ferrari was founded, bet manau, kad nelabai, ne taip senai. O manai, Berda, pagal madą, kaip tau atrodo? Pagal madą, tai čia tokie 80. 70s, 80s. Mm-hmm, man čia toks tipo Hasselhoff Knight Raiders. Mm-hmm. Bet ta kepurytė mane taip. Iškėjo. Aha, ta kepurytė. Tokia toxic. Ta krešulio kepurė tokia, jo, turi šitą. Aš sakyčiau, kad naujesnė, tikrai. Berta? Aš vis tiek manau, kad senesnė. Vaidys teisus naujesnė, 70s, 1.970. Mes šeimyniškai renkam taškus. Gerai, paskutinis, davai, šaunam, va šitas, tankiunkas. Tai yra Vanguard Sebring City Car. Čia yra tas dalykas, kai šitas smartas yra tas gražusis brolis, o čia tas bilo, kurį laiko tėvai Rusy. Čia yra ta Lego detalė, kurios man vis laik vaikystėj trūkdavo. Taip. Ar manot, kad jis senesnė už PM 5 ar naujesnė už PM 3? Senesnė. Manau, naujesnė. Iš lempos, sakyčiau, senesnė. Iš lempos? Iš lempo. Viską vaidys iš lempos. Ir iš batų mašinos. Ratai vadinami. Oi, pažiūrėk, jis prieš mus mergas prileksina. Tai žinokit, jis nėra naujesnė už šiam trečius, tai yra 1.974 metų. Tai lygas jūs. Dabar pasakyk, susiras bet kokią mašiną. Pasakyk, ir vieną mašinos markę. Nissan Holocaust. Nissan NX. Kokius metus sakys, ar senesnė, ar naujesnė? Mačiau memą labai, žiauriai jokingas mimsas, kur šitų tipo stovi šitas Tyson Fury's ir sako, no comment. No comment. Ir pas jį papačio parašyta Minions when someone asks them what they did between 33 and 45. No comment. Tai va, tai žiūrėkit. Mes, trys protai didžiausi pasaulyje, protingiausi. Kiek to būtum atspėjęs? Nei vienos. Absoliučiai nei vienos. Man sakytų tarp šiam trečių ir 75. Aš negaliu, iš ko man pasakyti. Kas šitoj mašinoj sufleruoja, ar jinai šiam trečių ar 38. Niekas. Keturi ratai, baisus dizainas. Rankina gal. Jo, ir toks kaip tipo, kaip... Šaldytuvo rankina. Jo, kaip tikrai, kaip šaldytuvo. Žinai, Optimus Prime. Ir va šitą, aš nesuprantu, kas čia yra, aš nieko nesuprantu apie mašinas. Ir va šitą dalyką mums labai gerai sprendžia, kas?
Car Vertical. Car Vertical, kur vidavo tas visas reklamos. Teisingai. Car Vertical, įsivaizduokit, jeigu jums yra jau sunku pasakyti metus, nes tu turi sėdėti ir spėliot, tai įsivaizduokit, kaip yra sudėtinga pasakyti tokius dalykus kaip mašinos vidus, istorija, daužimai, rida, įvairiausi dalykai, kur tu atrodo, kad normalią mašiną gavai, bet, nu... Viduj tenais istorija belė kokia ir tu pato pasiskrolini Car Vertical šitą ataskaitą ir tu ten matai, kad jinai va tokia buvo, o ne? Arba skendus. Taip, arba skendus, arba dar kažkas tai. Netgi turiu informacijos, kad netgi vienas žmogus yra salone pasižiūrėjęs mašiną, kurią plukdant iš užsienio yra pažeidę. Tiesiog konteinerį supurti, jo supurti ir jisai rado netgi naujoji mašinoje tokį dalyką. Tai ne vien, kad verta yra visokiam ten senom mašinom, dar kažkaip šiaip yra verta, nes tai nėra brangus dalykas. Šiaip tai tau sutaupys pinigų, tai tau sutaupys saugumo, tai tau sutaupys ateitį ir tau ten, nežinau, arkos neišpūstavo Hondoj, nežinau, tiesiog šaudau dalykus. Galų gale, labai gerai, labai gerai. Skamba kaip tikras dalykas, labai ne? Kad nežinau, ar tas naujas eilėraščių rinkinys, ar teisingai apie mašiną pataigiai? Nu, taip, čia mano popuri. Tai ir pavyzdžiui, netgi jeigu ir bandotės ir matot, dabar netgi yra standartas. Perikupai tą patys naudoja Car Vertical, užsiklijuoja ant mašinų, netgi ant lango būna ataskaitos užklijuotos. Netgi tokiu atveju yra verta vis tiek savo ataskaitą išsiimti, nes jinai tiesiog gali būti sena, ten gali per kažkiek laiką jau praėję dalykų. Tai tiesiog painvestuokit į šitą dalyką, spauskit nuorodą video aprašyme apačioje, įsigykit savo ataskaitą, tos ataskaitos yra nesuklastojamas, Egis štai čia įdeda ekrane, kaip naudotis greitai šito dalyku. Ne, aš galiu tik pasakyti, mes kaip pirkom automobilį, aš naudaus, ar aš negalvau, kad ant tiek nuodugniai viskas bus. Taip. Nes, tipo, iš kurios šalies, į kurią keliavo, kokią, kai, man atrodo, netgi, tipo, rodo ridos, tipo, tą bam, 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 ten, tipo, buvo 5000, to 5000 ir, tipo, kilimą ir ta kiek nukrito. Kiek savininkai laiko turėjo tą automobilį, kol perėjo kitam savininkui, visa istorija. Taip, aš buvau pas juos nuėjęs į ofisus, tiesiog šiaip pabendraut, pasišnekėt. Tiesiog su kitais benzingalviais pašnekėt. Jas, tiesiog su petrol headais ir aš taip sėdžiu su savo, nu, žinai, tą mano veidą tokį. O sako, o kaip čia paaiškint, kaip suprat, kad veikia per blockchaino technologiją šitas dalykas. Tiesiog, sen, ne. You keep your face pretty. Tu tiesiog puoš šitą. Gal tu daryk podcastą, žinok, ir viskas. Va, yra paprastas dalykas. Įvedėjai, kaip tas Wino kodas? Vienas. Įvedė Wino ir pats Winas būni tada. Ir you win. Jo, davai, už Car Vertical. Kad slovėnus padarytų Lietuvą. Ble, jau bus, ane? Jau bus. Noriu pasveikinti Lietuvos rinktinę išėjus pirmoje vietoje iš grupės. Rimtai? Regbio, nežinau. Kaip galvoja, jeigu bus? Bus. Kokio žaidimo? Sandė, Euro Champs. Ko? Krepšinio. Vėl. Krepšiniaus. Kiek rašai Euro Champui, Berta? Mačiau kokį ketvirtadalį vienų rungtynių, bet Vaidį žiūrė. Mhm. Tai... Svarbu jis į televizorių pykti iš Lietų. Taip. Taip. Į kineskopą. Neleidžia man nieko žiūrėti, nes iš visur vidurį parduotuvę stovėm, apsiprikinėjom. Ką žiūrėjo? Į krepšelį. Ar tu norėtum žiūrėti Desperate Housewives of Beverly Hills? Ne, aš norėčiau žiūrėti How I Met Your Mother. Čia turbūt tu 10 kartą vis žiūri. Ne vėl, o vis dar. Pas vis man irgi ant repeat'o sukasi tiesiog. Nu, nes... Jis dabar žiūri Laukinukę. Jis dabar... Kontu salvaje, kontu pasion. Con tu nuisura al arjeme corazón. Mi vida con tus ojos. Tiesiog į Mariją perėjo labai greitai laivas. Beje, buvo Luisas Marijo. Tai yra Luisas Marijos, kuris yra tam seriale, jis yra sociopatas. Aš dabar suprantu, kaip tu jauties, kai aš apie ką šneku Mariją. Vis ma žiūrėjo ir jinai pradėjo žiūrėti, mes buvom ir Radviliškį išvažiavę, ir jinai pradėjo žiūrėti Laukinukę, nes jinai vis susiranda kažkokią seną telenovelę, kurią žiūrėdavo, ir tai ją yra comfort foodas. Nu, va, tipo, How I Met Your Mother, tu tikrai pusė jo praskrolini, ir viskas. Tu žinai, kaip jisai baigsis, Robin susisprogdina World Trade Center'į, nes tas gėjus aktorius jai nebesusitvarko su ją. Tai va, ir... Ir jinai dabar irgi žiūri šitus, ir jai buvo keli dalykai. Vienas yra How I Met Your Mother, tada bandė žiūrėti Big Bang Theory, bet nesulipo. Tada žiūrėjo Naktis ir Diena Vilnius.
Gal žinai, taip, kur tam pačiam bare penkiesi. Jo, nepavyko, tai šitą žiūri. Ir vienas iš tų aktorių mane su taksu vežė neseniai ir aš jam sakau, žiūrėkit, aš mano žmona žiūri šitą dalyką ir aš noriu jums ranką paspausti, sakau, aš žinau jūs toksai. Ir jis, kas įdomu, jis buvo buvęs policijos pareigūnas ir jis metė pareigūnavimo tam, kad pradėt vaidybą tam dalyke. Nice. Ir to ir baigės? Nu jo, jis kažkur dar vaidino, bet sakė, jam tipo labai patiko nu, ir sakė, pavargo nuo darbo. Ir tada jis dabar žiūri Laukinukė. Ir Laukinukė yra... Blema, jau matau, tikrai turėsim dar temą apie telenovelės pašnekėt. Rozaura, kurią vis man te vadina Gruzaura, nes jis visą laiką verkia. Taip, taip. Jinai yra psichiškai kažkokia stunted, jinai visą laiką klykia, verkia, rėkia, ir jinai laksto paskui Luisą Marijų, o jis apsimeta debilu, kad jis nesupranta, kad jį kabina. Jisai bučiuojasi su savo pusėsere. Vieni, ir jisai, ten viskas su gerai. Chimena. Jo, Chimena yra incestas. Viskas visiškai normalu. Ir jis vienintelis dalykas... Ne, Eva Granados. Tokia su akiniais juodais plaukais yra. Ai, ne, ten yra, neatsimenu jos vardą, bet Eva Granados, tai jinai nori Luiso Marijos. Nu, ten visos nori Luiso Marijos. Ir jinai ateina, tuoj vaidė. Aš pabiškį tolstą tiesiog į kosmosą. Ir ateina pusėserė pas Luisą Marijų ir aš sėdžiu, ir vis man tai žiūri ant garso ir aš girdžiu, ir aš negaliu nepakomentuoti. Aš klausau, ir aš tipo, va, taip, ir aš jau girdžiu tą dainą, ir aš vis man tai ir kitam kambarį žiūri per teliką, aš plaunu indus ir kraipau klubus, kontų selvakė, kontų pas jau, aš jau irgi. Ir pas Luisą Marijų ateina šita pusėserė ir jis sako, aš tave myliu. Aš ir visa kita, ir jis pirmas dalykas, kurį jis pasako, ne tai, kad seni, tu mano pusės yra, tai yra, it's irrigor, nes ne, jisai sako, žinok, aš neturiu to tokių jausmų, aš tavęs nemyliu, jam čia yra barjeras, ar jis myli ją ar ne, o ne tai, kad jinai jo puskė ir, tipo, ridenkim tą kauliuką ant 100%. Ir va šitas dalykas yra žiauri, žiauri. Tai jeigu dar nežiūrėjai, labai rekomenduoju grįžti pasižiūrėti. Ir ten yra vienas sezonas ir jis gal 300 serijų. Kažkas, taip, taip, kur per keturias taip. Dienas nefilmavo. Tai jeigu taip trumpai apibendrinus, tai jisai veda Laukinukėtą, Gruzaurą. Nes puoju, blemba. Jis dar tik 108 serijų. 108 serijų, 168 serijų. Bet ten bus, kad yra paks ir vaikai dingas. Tai faktas, ten iškrenta vaikas iš kažkur, motino atsiranda Luiso Marijos iš kažkur. Tai tiesiog vienoje serijoje. Jo brolis yra toks blogėtinų žodis. Jo. Ir kiekvienoje serijoje visą laiką aiškina, kas ten vyksta. Ir kiekvieną pristato. Pavyzdžiui, aš ateičiau ir sakyčiau, Berta, ta, kuri vedė su mumis podcastą ir esi Vaidžio žmona, kaip tu galėjai tai padaryti? Jie visą laiką setupina, kas yra tas žmogus ir žodžiu pasako, sunau mano Marijau Luisai. Žinai, ir nes tu kiekvieną seriją įsijungiat, žinai, kas yra motina, kas yra kas yra šitas. Tai previously, on Laukinukė ir 12 minučių tiesiog. Jo. Ar tave kas nors erzina, ką Vaidį žiūri? Nu, sportas. Ne, bet aš dabar čia... galvoju, daugiau tikrai kažkas turi mane erzinti. Mes, kai renkamės filmą, aš vis laik, man filmas... A, jis nori viską žiūrėti, kas šaudo, gaudo. Jam nepatinka taip, seni filmai. Aš, pažiūrėjau, norėjau pažiūrėti su 27 metų filmą. Aha. Kuris yra... Kalba kažkieno nespalvota? Ten nespalvotas... ne. Yra toks žiauriai geras oratorius, senė. Vadinasi Sunrise. Jisai prieš tai Goethe's Faustą statė ir po to statė tą Sunrise. Žiauriai geras filmas. Ir aš labai norėjau su jo pasižiūrėti. Čia iš tikrųjų jis yra įdomus ir ten šiaip vaizduojama yra Lietuva. Už Nemunę. Kaip velnis taip apėmės juodąją jūrą, žinai, raudonas. Bet žiau, ponios ir ponai, slėpkitės nuo Lietuvių. Tuo pačiu momentu rodė Transformerius. Jo, yra pasirinkimas. Tu dabar gali žiūrėti Potiomkin seną rusišką filmą, kaip po vandeniniam laive drama vyksta, arba Soleris, dar kokį tedždai to Tarkovskio, ir Vaidis šalia sėdė ir vieną akim taip va, į Star Warsus. Tai jisai nenori žiūrėti tų senų... Jis nenori senų filmų žiūrėti. Aš, pavyzdžiui, mėgstu šiaip visokius, ten, nežinau, net ir netokius baisiai senus filmus, bet ten, pavyzdžiui, 97, ten, nežinau, 88 ir panašiai tokius filmus. Klasikas, klasikinį žanrą mėgstu. Okei, o jeigu Vaidė su tavim nenori žiūrėti filmo, kurį tu nori žiūrėti, čia jau pyktis ar nuleidžiat ramiai? Mes dažniausiai gaunasi, kad kiekvienas įlendam į savo telefonus ir per Netflix žiūrim skirtingus filmus vieną šalia kitos ausinį.
Jo, taip, čia klas, čia visiškai, čia married life šita. Kai nebereikia per vieną device'ą žiūrėti dalykų, ir čia nėra reklama, tikrai aš nepereisiu į Google 3 niekad, tiesiog. Kai nebereikia susituokusiam gyvenime žiūrėti per vieną teliką, o tu gali per atskirus dalykus žiūrėti. Bet mažaisiais pirščiukais susi... Ir tu, jinai visą laiką... Ta visą laiką, aišku, Berta užmeta koją, švelnink, glostik, taip va, arba užpakalį atkiša, taip va, kai žiūri kažką tai. Trupiniukus iškrapštyti. Jo, trupiniukus okay. Tai čia nepyktis. Tai žiūrėkit, aš jums turiu tokį kaip ir žaidimą, nežaidimą. Tai vadinasi, čia jau X ar ne? Ir aš jūsų paklausiu dalyką ir jūs turėsit pasakyti. Ar tai jau yra tai ar ne? Žinau, kad aš nemoku paaiškinti konceptų, tiesiog paklausykit. Žiūrėkit, moteris, kuri dirba su Vaidžiu, su juo pasisveikina, bet su Berta ne. Ji jau gyvaitė ar ne? Nu, biškį gyvaitė, bent jau labai nemandagi. O kodėl galvojant galėtų su tam nesisveikinti? Nes manęs nemėgsta. Nemėgsta tavęs, ar Vaidį per daug mėgsta? Ar tai ne tas pats dalykas? Ne, nebūtinai, jinai gal tiesiog labiau mėgsta. O kaip tai sutvarkyti? Nu, niekaip nesutvarkysi. Aš to kitą kartą irgi su nepasisveikinsiu. O moteris nedaro tų tokių tipo neasertinių dominavimų? Aišku, kad dramatiškai įsitiešiu ir nužėčiau kaip paskutinę ką, bet nu, už plaukų netampyčiau, žinai, vis tiek mes esam nu, normalus žmonės. O už ką tampytum jau už plaukų? Jeigu kas su Vaidžiu susiję, tai greičiausiai, žinok, nesmurtaučiu, nes, pavyzdžiui, kai sako ten, oi, užtikau, tarkim, vyrą su kita moterim ir aš tą moterį primušiu ten. Taip. Ne. Nes čia yra... 24 valandas žiūrėjom. Ištraukiam. Čia mano comfort food. Aš jau, na, aš graži. Šitą tai mertą. Jeigu jau... Atužysiu tą mane. Vaidis, tai suprašau. Tai buvai galva, gal kas vyks. Bent vaistas, Vaidai, bent vaistas pasiimk. Nieks neruošta. Nieks neruošta. Tiesiog visus referencus sumėtėm 24 valandų. Tai čia abiejų yra kaltė. Aš manau, kad aš galėčiau realiai prikult žmogų tada, jeigu Ilzė užpultų, pavyzdžiui. Mhm. Tada o, jau... o tai Ilzės kaltė, jeigu nairovės pati? Nu... Jeigu Ilzė užkultum su kitu vaiku. Su kitais tėvais. Wow. Karšta? We'll be right back after this message. Gerai. Vaidis su Berta vakarieniauja restorane. Susitarė, kad mokės Berta, padavėjas kortelių skaitytuvo iš karto nuneša prie Vaidžio. Jis jau seksistas ar ne? Taip. Vaidi, ar jis tiesiog maladėts? ar jis tiesiog nori, kad tu gautum laid? Šiandien. Aš nesakyčiau, kad seksistas. Jo. Aš tai sakyčiau, kad taip, dėl to, kad galbūt aš nu, moku šį kartą ir aš galbūt... Sure you do. Tai žinoma. Kaip tu galvoji? Buvo laikas, kai aš uždirbau daugiau už Vaidį ir aš į taksų vežiodavau į darbą. Prašau. Ką, nebūdavo taip? Būdavo. Nu, tai ir kaip jau teisto metu? Man taksai prabanga būdavo tada labai didžiulis. Visiem kažkada yra buvus. Aš jį vežiodavau. O kaip tu jau teisto, kai daugiau uždirbai? Man patikdavo dalintis. Aš, pavyzdžiui, važiuoju namo ir, tarkim, jis tok, yra žiema, šalta ir jis eina ten į 4G, kad iki zipo nuvažiuot. Ir aš pro tenai galiu pravažiuoti. Taip. Tai man daug maloniau su dar prileistas 10 minučių kartu paplėpėt ir jį šiltai pristatyt, negu leisti jam vienam važiuoti su skretusiu autobusu. Tai tu buvai ašiuga mama? Nu taip, buvo. Ar tu Vaidis turėdavo cukriuką tau duot, kad... Ne, aš būdavo, kad ir už vakarienės mokėdavau. O, kaip progresyviai. Ne, būdavo taip, kad aš alui pinigus leisdavo, jinai sakydavo, kad reikia ir valgyti. Tai... Nes mano logika tais laikais būdavo labai paprasta. Arba aš galiu turėti dolaus ir palgyti, arba 5 alaus. Tai 5 alaus. Visiškai alkoholiko logika. Absoliučiai. Ta vieta to, kad dabar pasidžiaugtų, tiesiog dabar aš supratau, kad jis mane išnaudodavo tam, kad daugiau pager galėtų. Visiškai. Tai jeigu tu duodi pinigų, aš imi. Ir nenusiema. Parodik žiedą. Ne, tai tu nenusimk, tiesiog parodik. Oi, koksai. Viską. Ir nenusiema dabar. Norėjau, žinai, demonstratyvį nusimti ir padėti ant stalo. Nei, nenusimt. No. Gerai, aš tai nežinau, kaip yra. Vat blema man tas yra, kad aš nejaučiu, kad moteris galo žino, ko jos nori. Ar jos nori mokėti, ar jos nenori. Jos nori, kad jiems pasiūlytų, bet jos gali rinktis nemokėti. Bičas negali rinktis nemokėti. Aš manau, kad logiškiausiai yra, bent jau kol yra pradžia santykių, aš pažiūrėjau, mėgdavau už save susimokėti. Dažnai, kad kiekvienas moka už save.
Tada tu nesijauti tam kitam žmogui nieko skolingas. Okay. Ir tada, pažiūrėjau, tarkim, jeigu yra pirmas pasimatymas, nu, dažniausiai ten, tarkim, ne fensio vakarienė, bet kava, tarkim, ir kavos išgerti, aš geriau sumokėsiu už savo kavą ir aš jau tada turėsiu tą tokį, nebus jokio vidinio, kad, nu, blema, dabar kitą kartą irgi turiu susitikti ir dar, dabar aš neturiu susitikti, aš susimoku už savo kavą, susimoku už savo kavą, jeigu man kažkas nepatiks, jeigu prievalės ir viskas, visi atsiskaitė. Okay. Nes čia iš tikrųjų, o ką galvoja apie tas panas, kurios sako, kad turi mokėti už jas? Reiškia, jos... Šliuhas paskutintos. Atidaryk dėrės, kurva, kurteliukas. Koks ten, nežinau. Nelaudžiu dėrės, kurva. Tai ką galvoja apie tas, kurios... Kur, aš manau, kad taip neturėtų būti. Ir nu, naudotis, tai jeigu tau trūksta pinigų į vakarienį, susiras dar vieną darbą arba daugiau dirb. Nežinau. Girdėjai, Vaidė? Ko jam to nesakėjai, kai vežiau? Gal ir sakiau. Nes išlipdavo iš taksų, ten per šikną trenkdavo, jis kai atves tą laidelę, sakau, cukriuk. Man vis irgi taip irgi kažkada, jinai dirbo telekomunikacijų įmonėje kažkada, ir man irgi, kai aš dirbau radijoje, tai buvo... Mes su Vaidžiu sėdėdavom, mes gaudavom... Sumušteką dalinamės. Jo, mes Vaidžius man pusę sumuštinę duoda. Po to, kai pasipirdu, kad nusipirko, tai bent pasikraudavo zipę, kad grįžti į katą. Vaidžiška elektra. Vaidžiu, mes su Vaidžiu bėgau, gerai, man ketvirtas, gė, davai. Žiemas tovi stotė ir tokie, žinai... Dvo... Blėt praleidavau tik ir ta 15 minučių tiesiog minus 25. Ir mes ir... Atrodo, taip, dafiga žmonių važinėja su autikais iki dabar, bet jie turbūt žiūrovai ko nesupranta koncepto, kad radijoj tu šiaip žiauriai tikrai labai mažai uždirbi. Tu dirbi 5 dienas per savaitę, tu ruošiesi, tu darai, tu grindini, tu turi daryti turinį ir mes gaudavom po iki mokesčių susimokėjimo po 400 eurų. Man atrodo, po mokesčių ten gaudosi apie 3. Jo, 3. 3 jau nemažiau, jo. 3 šiam kažkas gaudavos po mokesčių. Nu tai va, tai žinai. Tokie ir sėdėm. Čiuks po eurą. Jo, sėdėm su pilvais. Tai va, pilvas daro. Tokie. Gerai. Dominikas pirko parduotuvėje karkos gabalą. Dar neišėjęs lauk pastebėjo, kad pardavėja atidarė 10 eurų, atidavė per 10 eurų per daug gražos. Dominikas skuba, nes karka pati nesusivalgys, ir negrįžta jos gražinti. Jis jau apsivogė ar ne? Arba jau prie kasos pastebėjo, kad jam davė per daug gražos. Nu, tipo, prie kasos pamatė. Mm-hmm. Tai va. Ar aš apsivogiau? Aš tai manau, kad galima sakyti, kad taip, nes skirtumus realiai tokius didesnius jos pačios padinginėja. Aš manau, kad, kiek žinau, lyg ir pačios padinginėja, bet bent jau bare, jeigu yra didelis skirtumas, pažiūrėjau, padavėjom iš savo kišenės padinginėjai. Jeigu tave ten kas nors nesusimokėjęs išeina, tai tu žinai, kad tą dieną ten 12-13 valandą ant kojų lakstėjai, rinkai tos eurus, nu, pažiūrėjau, aš esu dirbus padavėja taip. Ir aš taupiau mokslą. Tai man kiekvienas centas buvo labai svarbus ir kai ten paėda, atsiprašau už išsiriškimą, realiai paėda už ten tuo metu dalį, tai buvo 35 litus ir jie išeina ir tu supranti, kad tau dabar iš tų savo, žinai, dienos pinigų tau reikės, tu atnešė buvo tavo klientai. Taip. Tai vat aš ne... Aš bagyje. Aš kai dirbau barmenu, buvo toksai baras Parazit. Kažkada ir buvo tipo, toks papauglis, toksai tipo, dar 19, ten dar visą kitą. Ir kažkaip ten savininkas priskaičiavo man ten pinigų kažkokių, kad mano buvimo ten metu kažkaip ten, nu, tipo, tikrai daug pinigų priskaičiavo ir jis ten mane prigazino, nu, mes galim ir kitaip paaiškintis, jeigu tau, tipo, žinai, nepatinka. Jeigu tu nenori susimokėti, jis ten mane privertė vekselį pasirašyti ir aš ten turėjau jam ten mokėti tokią šaibas, ekstortino tiesiog mane. Čiuvakas, kur tikrai aš ten pats turėjau dengti, ten man mama dar skolino, atsimenu. Ta prasme, vaflis visiškas. Taip, mane buvo irgi apknysę, aš kažkada neoficialiai, aišku, ten, kai buvau dar mokslyvė vienam, dabar užstarės jau tas klubas yra, bet rūbiniai padirbdavau. Taip. Nu, žinai, aišku, ten po to per visą miestą namo pasteini, bet tu gauni to, žinai, ten 30-40 litų už vakarą. Taip. Ir aš atsimenu, kažkaip buvo jau jisai už kelis vakarus netidavęs irgi pinigų. Ten susikaupė apie 150 gal litų, mes jau jį, tipo, nu, prie sienos. Kurva, ne tu. Pliuptelėjau. Ir ką tu galvojasi, jo, gražinsiu ir jisai kaip tu, mes nežinojom, tuo metu pardavinėjau tą klubą ir dingo su visais pėsakais. Tai kai tau 16, 105 litų yra tikrai dideli pinigai. Ir tu supranti, kad tu ten savo vakarus leidai prieš durnos muzikos girtų veidų ir pasitepėdindavai ir tave apknisa, nu, toks žiauri išlykštus jausmas. Jo, visus paauglystėj arba ankstyvojoj saugusystėj kažkas apknisa ant šaibų, kažkoks ten treneris, kažkoks ten dar kažkas, visą laiką klasika. Gerai, žiūrėkit, dar vienas. Neįgalio vietoje stovi prabangus automobilis. Pirminė reakcija, ar savininkas jaučimo ar ne?
Aš pirnaičiau į priekį, pasižiūrėčiau, ar turi neįgaliojo tą pažymėjimą, jeigu ne, aš kart fotkinu siunčia policijai. Net nesvarstu. Man įdomu, surėtė, tūlika bėga. Man nerūpia absoliučiai. Nu, apsišykt Bugatiją geriau. Ne? Man nesvarstu. Ar taip nerūpia? Dažnai aš nesigilinu. Jeigu aš nematau padėto ženkliuko, kad jis žmogus yra neįgalus, vadinasi, jis yra visiškas lochas ir jisai, nu, tos vietos yra skirtos prie parduotuvės tam, kad žmogus su tikrai turintis negalę, galėtų patogiau ir tiesiog ramiau eiti į parduotuvę, o ne kažkoks idiotas su savo mašina pastatęs skersai automobilį, tipo, ar maždaug apsišykti. Aš noriu ir komentarų sekciją jungti šitame. Aš šiandien su Berta ginčiaus, aš norėjau pastatyti negaliųjų vietoj dėl to, kad aš esu susilūžusia koja ir į parduotuvę man reikėjo. Taip, tu esi. Ir aš sakau, ar aš galiu, ar ne. Ir Bert sako, ne. Kodėl jis negalėjo? Dėl to, kad tau sunkiau, bet tau nėra neįmanoma. Bet, pavyzdžiui, tarkim, jeigu žmogus yra ratukuose, jis nesi, nu, tai yra beprotiškai sunku fiziškai. Arba tai dabar į turi, sėdi. Tai dabar, pavyzdžiui, jis turi statytis ten kur nors parduotuvės aikštelį pačiam gale, nes kažkokiam žasinui, bet 3-8 prisireikia kokios bombės. Bet tai žiūrėk, invalidai šitiek metų laukia, kad juos pradėtų bent pusiau žmonėm laikyti. Gali jie palaukti ir iki tūliko? Jos, aš manau, pakankamai ir laiko žmonėm. Ir bet tiesiog, kas nu, parodik bent vieną žmogų. Tu laikai. Gerai, taip. Aš dabar prie tavęs, tai va, atsiridenčiau, sakyčiau, Berta, mes esam su tam Titanike dabar, kuris iš mūsų vertesnis išgyvent? Gerai, norėčiau padėkoti, Car Vertical, norėčiau padėkoti. Norėčiau užbaigti šitą laidą ne šiuo momentu, kiek žinau, Vaidi, tu labai rašėjasi, tu turi, kaip suprantu, deitingo patarimų. Aš turiu patarimų žmonėms, kurie pirmą kartą eina pas antrosios pusės tėvus. Va. Štokius 4 išskyriau momentus ir aš manau, kad aš jums galėčiau padėti išvengti visokių Davai. Keistų situacijų. Ir kaip aš galvoju, kad jūs turėtumėte elgtis, bet labiau iš vyriškos perspektyvos bus, nes... Jo, hit me. Pirma, tavo užduotis numeris 1 yra apgerti tėvo. Tikrai? Tavo tėvo visada turėdavo apgerti? Turėjo apgerti ir rodyti, kad tu čia ir naujas čempionas. Okay. Čia nereik komentuotis šitais. Atėjęs, net neparodik, kad nori nusimauti batus ir kai sakys, dai, tai eik su batais pas mus netvarkyta, eik, sakyk, o, tikrai netvarkyta. Jo, reikia kolinti šitą visą laiką bullshitą, aš tokia negraži, visiškai kaip baidu. Baidus man taip daro. Pakomplimentuok, kokia skani ryžiai skirpšta višta, bet... bet po to iškart pasakyk, kad tavo mama daug skaniau daro ir kitą kartą atveši receptą. Oi, kokie skani ryžiai kimšta višta. Ir paskutinis patarimas, susiras kokią nors išskirtinę interjero detalę ir pasakyk, kad kaip tik prieš savaitę žiūrėjai dokumentiką apie šitą dalyką ir jie labai mėgdavo savo kambariuose nacijai laikyti. O pas Bertos tėvus erelis toks įstovė. Metalinis. Ir viskas bus kaip sviestčiukų patekta. Su vėliavos banerių. Okei. Okay. Gerai, Vaidi, labai gerai apibendrinai. Norėčiau padėkoti jums labai šiandien abiem už podcastą. Buvo labai smagu įvesti. Taip pat norėčiau padėkoti mūsų draugams Surfsharkui, Lemonai, Lidlui, Car Vertical ir žinoma jums, tie, kas mūsų žiūrite, tie Contribee, tiek YouTube. Nepamirškit subscribe'inti, spauskit, iki 100 štukų liko nebedaug. Davai, visada spaudžiam ir pasimatom kitą kartą. Iki. Iki.
whole swang on niggas that got bad behavior. My 415s woke up the neighbors. Interior crocodile alligator. I drive a Chevrolet movie theater. You already know what it is. Street Stars Radio, world famous pretty boy Flo.